kaip aš per tą visą dalyką tenais jau perėjau tas visas patirtis, mano pažintis su narkotikais, metai vartojamos heroinas ir paskui numiršta draugas, palieka mane mano mylimą merginą. Ir aš suprantu, kad viskas byra, aš žinu pas dilerį ir matau porą narkomanų, kurie diskutuoja, kaip jie prisimanys pinigų ateinančiam trim dienom ir aš žiūriu jos ir man pradeda daidinėti, kad aš esu, kad tai, ką aš dabar matau, tai esu aš. Nu, pavyzdžiui, jūs 5 dienas, tu dirbi dar, kuris tau nepatinka. Tai jisai užknisa. Žiauriai užknisa. Ir galų gale, 5 dienas tu gali prisigerti. Bet tu turėsi prisigerti, tai jis tokiu atveju, jeigu tu dirbsi nemylimą darbą. Įsivaizduok, tu dirbi darbą, kuris tau patinka. Tu kiekvieną rytą prabūdis, kad yes! Ir vėl varai, yes! Ir vėl varai, žinai. Tu kiekvieną dieną praleidi, wow, žinai. Ar to penktadienį reikia prisigerti? Bet 99% žmonių tai skamba kaip utopija. Kas kaip utopija? Kad mėgstamas darbas, jis negali būti mėgstamas. Daugelis žmonių galvoja. Turi būti kančia. Taip. Taip. Bet kas tai mažai kas žino, kad jeigu pasiskaitytų, pavyzdžiui, lapelį būtent tų antidepresantų, man atrodo, ant visų yra parašyta, nu, šaltiniai galimi poveikiai. Tai tenais savižudybės, polinkis. Niekas neskaitų. Bet kaip gali būti vaistas nuo depresijos, kaip šaltinis poveikis galbūt žmogus nusižudys. Sveiki, draugai. Šiandien pristatau jums naują podcastą. Jūs, kaip ir žinot, kiekvieną pirmadienį, norėjau pasakyti penktadienį, kiekvieną pirmadienį pasirodo naujas podcastas vakare, taip kad prenumeruokit būtinai kanalą ir nepraleisit ne vieno podcasto. O jeigu prie mygtuko prenumeruoti dar paspausit ant mažo varpelio, tai jūsų telefonas subipsės kiekvieną kartą, kai mes darysim video. Taigi šiandienos podcastas iš tikrųjų dar vienas žiauriai geras podcastas ir išskirtinis. Mano manimo, jisai dabar eina maždaug į... Turbūt top 3 visų mano mėgiamiausių kol kas darytų podcastų. Šio podcasto svečias yra Kęstutis Kaupas. Beje, būtent jūsų nuopelnas yra tas, kad kažkas iš jūsų parekomendavo būtent šį žmogų man pasikviesti čionais, su juo pasikalbėti. Taigi, šiame podcaste jūs išgirsite, kaip Kęstutis praėjo, sakykime, tikrą galima sakyti, buvo ne pragarą. Dabar mes, būdamas 15 metų, Kęstutis išėjo iš namų dėl blogų sąlygų, jisai buvo narkomanas, jisai vartojo sunkius narkotikus, jisai buvo išvažiavęs iš Lietuvos. Tuo prasme, jūs išgirsit visą jo kelią. Jisai dabar atrado save, bent jau taip jisai dabar galvoja. Verčiasi labai įdomiom veiklom. Iš tikrųjų, net nenoriu jums spoilerinti, tiesiog rekomenduoju pasižiūrėti šį podcastą iki galo, atsisėsti savo ramiai, pasidaryti kavos ar arbatos, atsisėsti, atsilošti ir tiesiog pasimėgauti 1,5 valandos iš tikrųjų gerų podcastų. Tenka paminėti be abejo ir apie mūsų pagrindinius rėmėjus. Numeris vienas, tai aišku, mūsų draugas, tai yra Tomas Rusak ir jo DR Group, tai yra nekilnojamo turto brokerio komanda, kuri padės jums Vilniuje parduoti, išsinuomoti, nusipirkti, padaryti būsto analizę, rinkos analizę ir taip toliau. Taip kad drąsiai kreipkitės į mano draugą Tomą, visus, kaip visada, linkus, visas nuorodas aš paliksiu komentaruose po šio video. Ir antras mūsų jau senas geras rėmėjas, iš tikrųjų tai yra Švaros rykliai. Iš pradžių, jūs galite pagalvoti, kas čia per naujas rėmėjas, kodėl sakai, kad senas. Prisimenat, buvo tokia plovykla PowerWash. Mes pradėjom dirbti su marketingu, su šita kompanija, su šita autoplovykla ir pakeitėm tiesiog rebrandingą. Tai yra ta pati gera senojo rankų autoplovykla, tiesiog pakeitė jie savo stilių, pakeitė savo brandą ir dabar jie vadinasi Švaros rykliai. Kaip visada, Nemėžyje, Baltarusių gatvė 9. Visi kontaktai, kaip visada, video prašyme. O dabar, draugai, gero jums žiūrėjimo. Pakabinti dar, čia galėtų būti jūsų reklama. Aš esu pardavęs, pastaruoju metu populiarėja šitie podcastai, aš jau pardavinėjau dabar reklamą prieš, tokį preview padarau. Kol kas tai ir mano pažįstami geriai, bet kol kas net nenoriu reklamuoti to, ko pats arba neišbandęs, arba nežinau. Tai vienas yra mūsų vienas brokeris, toksai mano draugas, jis savo komandą turi, jį reklamuoju, o vienas draugas atsidarė plovyklą auto. Tai irgi, kadangi, suprantate, kas čionais pas mane peržiūrų skaičius nėra didelis, nes sakykime, nu, kai kurių būna vienas yra, pavyzdžiui, virš 20 000, bet to pasveikėjęs, jis toks labai populiarus, sakykime, internete. O šiaip būna 3, 4, 5 iki 10 000. Bet kažkaip visada sakau, kad 1,5 valandos, 2 valandas prabūti ir sutelkti dėmesį ties kažkokį tai tiesiog pokalbį 2 žmonių, tai sakyčiau, labai gan sunku. Tai jeigu ir žiūri žmonės, tai aš kaip vadinu juos adekvačiais, nu, ta prasme, kurie gali tą leisti savo. Visiems kitiems žymiai gal... Aš jų nekartinu, tiesiog žinau, kad... Visiems 3 minutės maksimum. 3 minutės, katinas, feilas, dar kažkas, juokingo, pasižiūrė ir...
Jokas jokais, žinau, bet katinai jie užvaldė pasaulį. Žinau, katinai yra jėga. Nu, tai jie iš tikrųjų yra jėga. Taip. Laiko gašimas, bet... Nu... Ne, kaip, mano mėgstamiausias gyvūnas katinas yra visą laiką buvo. Iš katinų galima labai daug visko išmokti. Turi kačių kažkiek? Katinų? Esu turėjęs. Dabar neturiu dėl to, kad mes kaip perskristėm iš Norvegijos, dabar namas būtis, ar tik štai katinų, žinai. Tai... Aš jį labai mėgstu, aš esu turėjęs porą katinų savo gyvenime. Kates turėjau. Katės jūs biškai kitokiesnės, ne, bet katės jūs netokios išprotėjusios. Bet ką reikia turbūt kastruoti ir tada jis šiek tiek nusiramina, kiek aš žinau, ar... Nenorėčiau aš kastruoti katės. O tai va, aš... Mes aš... jau nebe katinas gaunim. Amerikiečiai iš visos paima šunį, išpapiruoja nagus, nupjauna kiaušus, nupjauna balsos tygas, kad jų lojimas kaimynams neerzinti, supranti ir tada. Aš labai myliu šunį. Nu tai va, paimu savo vyrui tą patį padaryk. Taip. Ir vyras paklaus, kad tu jo nekinti reikia. Bet aš žinai, ko nesuprantu, aš iš biologinės pusės, pavyzdžiui, nesuprantu, kaip nupjauna sėklydės ir kodėl šuo arba katinas vis vien, nu, ta prasme, vyriškos giminės lieka. Iš kur testosteronas? Kažkoks kitas organas tada gamina? Nes didžiausiai testosteronų kiekį visiems gamina sėklydės. Bet jeigu jas nupjauna, sintetiškai jie negauna to testosterono, o čia reikėtų pasikalbėti, iš kur ir kodėl. Kodėl nenutunka, pavyzdžiui, kodėl ten į depresiją nepuola. Nes jeigu pas vyro nėra testosterono, tai viskas prasideda šakės konkrečios. Tai žiūrint, kada sėklydžių netektų, jeigu jis netektų būdamas ten 5 metų, žinai, arba 3 metų. Čia mes apie katiną ar apie žmogų? Apie žmogų. Ne, kad yra sėklydės, bet būna tiesiog krenta testosteronas. Kaip kada, žinok, būna? Būna užknisa, sakykime, būdamas jisai 5 metų, jis sako, užkniso, ką daryti? Tu sako, o, tai pjauk sėklydės. O, okei, okay, nuvežė. Viskas yra. Bus ir klausytis. Kestai, ačiū, kad atvažiavai. Taip. Pastaruoju metu aš vadovaujuosi tik tai rekomendacijom. Esu padaręs, pavyzdžiui, dabar kokie 15 podcastų yra. Kai padariau kokį, pavyzdžiui, 10, žmonės pradėjo rašyti, o, tau reikėtų pasikviest tą žmogų. Aš nepamenu, kas tiksliai, bet kažkas parekomendavo tave. Papasakosi tu tokią trumpą istoriją. Sakykime, man dabar 29 metai, jeigu aš prieš kokius 5 metus pamatyčiau tavo profilį Facebook'e arba pamatyčiau, kuo tu vertiesi, arba ką tu ten propaguoji, arba tiesiog darai, filmuoji. Nu, aš tiesiog sakau, kaip yra, sakyčiau, kažkoks idiotas visiškas, ten ilgi plaukai, kažkokiom nesąmonė, iš karto išjungčiau. Taip. Bet kasmet, aš kaip, nežinau, aš labai džiaugiuosi, kad vis atėjo daugiau proto, aš vis tolinitiškesnis esu. Kažkas parekomendavo tave, pasižiūrėjau ir man iš karto, o, čionais kažkas bus įdomaus, reiškia, kažkoks žmogus bus nepaprastas, neįprastas. Iš tikrųjų, papasakau, prašau, kuo tu užsiminėjai. Aš specialiai nieko nežiūrėjau, specialiai niekada jokių namų darbų nepadarau, kad būtų įdomus pokalbis, kad aš viską tarsi pirmą kartą pajaučiau ir išgirsčiau. Gerai, ir įdomiausias dalykas galbūt tai, kad dabar aš išnekėjau, tu man pasakai tą visą dalyką, gražiai žinoma, ir vienas iš mano nesiniai atsiradus tokių palyginimų, tai tiktų labai tiksliai šitą visą dalyką. Įsivaizduok, bet padaryk iš rankų tokį vamzdį. Padaryk, dabar žiūrėk į mane. Ir dabar šiuo metu tu pamiršai visiškai, ką tu žinojai apie pasaulį prieš tai, žinai tik tai, ką dabar matai. Ir dabar tu, matydamas per vamzdį, matai Kesto galvą, leidą. Taip. Ir jeigu aš tau užduočiau klausimą, kas yra pasaulis, ką tu pasakai? Kesto galva. Ir jeigu aš tau sakau, bet žinok, dar Kestas turi rankas, ir Kestas turi kojas, ir tu turi rankas, ir tu turi kojas, ir tu kartu su to pačiu Kestu sėdi prie vieno stalo. Bet aš to nematau. Tu žiūrėdamas, sakytum, ką tu čia man trini, kažkokias nesąmonės, eik tu. Nėra jokių kojų, jokių rankų ir jokio stalo. Kažkokias nesąmonės tu man šneki. Ir vat, kartais yra tokie momentai, kai su žmonėm susitinki, pradė šnekėti ir iš kelių jų frazių supranti, a, siauras vamzdis. Tik tai... Nu tai gerai, bandom šnekėti tą vamzdį, žinai. Ir vat tada parengti žodžius, kaip reikia pasakyti tą visą dalyką. Ir tiesiog taip pat ir eina tas visas gyvenimas, o aš? Bet palauk, o sunkiai gaunasi tas? Nu, man gan sunku, aš norėčiau galbūt su daugiau žmonių pakalbėti platesnėm temom, bet iš tikrųjų irgi labai taip atsargiai. Pamažu praėdau, šiek tiek pamandau numest tokį tarsi, užčiupia ar ne, jeigu užčiupia, o reiškia, tai, galima kalbėti plačiai. Tai galima šnekėti, nes gyvenimas yra daug maž kaip minų laukas, kai tu eini ir žirinėjai, kas turi kur kaip, ypač šitoj srity, kaip mes, kaip pavyzdžiui, pokalbėse, diskusijose. Ir kaip su žmonėm bandai šnekėti. O atsakant į tavo pirmąjį klausimą, kai tu klausi apie tai, ką aš veikiu ir kodėl aš tai veikiu, tai čia gal irgi būtų labai plati tema. Aš užsiemu labai daug įvairių dalykų. Aš užsiemu ir masažais, užsiminėjau ir garso sesijom visokiausiam, tai vadinamam vidiniam kelionėm.
ir užsiminėjo dar vieną tokių dalykų, kaip savo istorijos pasakojimą. Ir savo istorijos pasakojimą aš užsiminėjau ne dėl to, kad ten jis parodė, koks aš ten vargšas buvo gyvenimo nuskriaustas, arba parodė, kad wow, kokie pas mane įvykiai įvyko. O tik norėdamas pasakyti, kad kiekviename žmoguje yra potencialas išspręsti problemas, kai jisai susiduria, netgi kokiuose bebūtų situacijos, kad iš jų išlipti galima pačiam iš savęs, be kažkokių tai išorinės pagalbos, be kažkokių daktarų, be kažkokių vaistų. Kai yra vidinė motyvacija, kai yra vidinis noras, tada viskas yra įmanoma. Ir tada klausimas atsiranda, iš kur gauti tą vidinę motyvaciją, iš kur gauti tą vidinį norą. O čia jau kita tema. Bet pagrindinis momentas yra, aš pasakau apie tai, kad aš būdamas 15 metų pabėgau iš namų, išėjau iš namų tiesiog dėl to, kad buvo tokios nedraugiškos sąlygos namuose. Ir gyvenau gatvėje, tai praėjau tą visą gatvės vaiko gyvenimą, kaip laiptinėse mėgojimą ten kur papuolė ir pas draugus kolektyviniuose soduose ir vasaros stovyklose skautų. Ten. Čia buvo Lietuvoj? Lietuvoj visą tai vyko. Ir kaip aš per tą visą dalyką tenais jau perėjau tas visas patirtis, mano pažintis su narkotikais, metai vartojamos heroinas ir paskui numiršta draugas, palieka mane mano mylimą merginą. Ir aš suprantu, kad viskas byra, aš žinu pas dilerį ir matau porą narkomanų, kurie diskutuoja, kaip jie prisimanys pinigų ateinančiam trim dienom ir aš žiūriu jos ir man pradeda daidinėti, kad aš esu, kad tai, ką aš dabar matau, tai esu aš. Greitų laikų, jeigu aš nepadarysiu drastiško posūkio. Ir man vat, tas vaizdas, jeigu nebūtų tų dviejų narkomanų ten buvę, galbūt aš nebūčiau susimąstęs apie tai. Bet jie atėjo, didžiosios dvasios pranašai atėjo atsisėdo ir man atėjo tas visas suvokimas. Tie mano, aš tampu tuo visiškai žmogum be emocijų, kuriam reikia tik tais dozės. Jis belė ką padarys, kad gal dozę. Ir aš tikrai nenorėjau tokių žmogum būti. Aš pamatęs tą dalyką, supratau, kur aš einu, ir aš tiesiog gerai, hebra, man reikia pasivaikščioti. Ir einu namų, visas galvoju, dieve mano. Ir metus buvo net nepagalvojęs apie tai, į ką įsivėliau. O taba toksai, ko, akistata parėjo. Ir ten pagrebėjau kelis daiktus ir tranzu į Taliną pasiskolinę $100 iš vieno žmogaus ir iš kito. Persikėliau į Helsinkį, ten visiškai angliškai išnekėjau taip žiauriai. Čia būdamas kelių metų? Jau, čia buvo 2000, tai buvo 21 metų. Ir kaip aš tenais po to visą Norvegiją visai makalavausi, supranti, ir tos momentai, kaip aš sužadau darbą ir kaip įsitvirtino, kaip pradėjo tikslas atsirasti įsidarbti naftos platformose, kaip aš to dalyko siekiau. Ir visa tai buvo paties iš savęs, vat, kaip išgirsti žmonių, kad be pažįstamų tu nieko negali padaryti šiais laikais. Čia yra visiškas melas. Jeigu tu tiksliai nori, tu tiksliai žinai, ko tu nori, ir tu žinai, kur tavo tikslas, tu viską gali pasiekti šitam pasauliu. Taip gali užtruks ilgiau, bet tu įgysi daug patirties. Ir ta patirtis tau tik pradės, nes yra tau padės, nes yra labai daug žmonių, kurie gauna darbą dėl pažinčių. Ir jie nežino, ką ten veikti. Jie nesupranta, kaip ten veikti. Jie papuolė tai vietas, taga bum, ir jie tenais yra. O jeigu tu pradėti iš apačios, jeigu, pavyzdžiui, tu nori būti architektas arba inžinierius ir pradėti nuo pagalbinio darbininko, jeigu tu matai, kaip tas smėlis kasamas, kaip jisai nešamas, tau bus lengviau paskaičiuoti, kaip tai bus statomas tas pastatas, kas arčiau realybės. Ir... Bet tu labai gerai pasakėjai, kad jeigu tu nori būti architektu, pradedi nuo apačios. Taip. O kaip dažniausiai pas mus pasirinkamas darbas? Tenais moka daug pinigų arba belen kokio darbo ir va tada prasideda. Belen kokio darbo. Kai aš Norvegijai būdau, man dažnai žmonės klausdavo, ar galėtum pradėti darbą Norvegijai surasti? Sakau, nu Norvegijai daug darbo yra, žinai. O kokį tu ieškai? Belen kokio? O, su chirurgu reikia labai daug. Nu negalėčiau. O sasas ieško pilotų? Nu irgi negalėčiau. Sako, iš Šiaurės jūros sraigtasparnių pilotų reikia? Nu irgi negalėčiau. Sakau, foristai gerai uždirba, nu irgi ne. Sakau, aš tau ką, aš tau daviau jau 5 pasiūlymus, o tu vis, ne. Tai ką reiškia belekokį? Nes belekoks, čia yra didžiausia konkurencija. Vat beleko ieško labai daug žmonių, bet jie patys nežino, ko jie ieško. Ir tokie žmonės ateina ir jie daro savo darbą blogai. Jam jis neįdomu. Aš vieną kartą atsimenu į jo parduotuvę, aš ieškau kostiumą tam tikras senas, kuris man labai patinka. Žinai, parduotuvę, matau tokį krūvą kostiumų, žinai. Jie žiūrėjo, pardavėjai sėdi, žinai, prie kompiuterio, ten kažką rašo. Viskas, prašau, gal ar jūs turi tokio tipo kostiumą? Ir nepažiūrima, jie sako, taip, pasižiūrėk ir toliau žiūri savo kompiuterį. Aš taip pagalvoju,
Jeigu aš būčiau jos darbdavys, jinai būtų atleista iš karto. Iš karto. Nes jinai turi atsistot, jinai turi išrinkti patį brangiausią kostiumą ir man jį parduoti ir pasakyti, kad čia yra tas kostiumas, tu apsimovei. Atrodai wow. Tu atrodai wow, žinok. Jeigu tu manęs paklausom, ar aš tikėčiau tavęs, pasakyčiau iš karto taip. Ir tada, supranti, žmogus nusiperka kostiumą, jis palieka savo pinigus parduotuvėje, jis jaučiasi gerai, jis prisimena tą parduotuvę ir jis visą laiką, jeigu kažkas pasako apie kostiumą, jis sako, va tenai, tenais yra jėga, ten žmonės tikrai išmano savo darbą. Ta moteris paleido klientą, paleido galimybę ir savo darbą atliko net nekokybiškai. Ir tiesiog, jeigu žmogus nemyli savo darbą, tai tik tai taip ir gaunamas. Ir kai vieną kartą irgi išnekėjo apie šlavėjus, jeigu žmogus būtų gatvės šlavėjas, bet tiesiog sirgtų šlavimo, švaros, idėjomis, tai kiek jis naujų projektų susigeneruotų vien iš to, kaip čia gali. O žiūrėk, jeigu jie ten metė šiukšlės, o jeigu aš padaryčiau šiukšlinę toje vietoje, tada jie nemestų į tą vietą, į tą kampą, žinai, tada galima tą, bet jiems neįdomu, jie tik pasiema šluoti ir braukia. Bet vat, tame ir esmė, žinai, kad žmonės renkasi pinigus. Jie renkasi, kad kažkas pasakė, kad ten galima uždirbti ir aš ateisiu tą darbą dirbti dėl to, kad tenais yra galima uždirbti, bet tai yra tavo darbo gyvenimo laikas. Supratai, tai tu gimėjai ir tu mirsi, tas tarpas yra ribotas. Ir ta kiekvieną dieną, kurią tu praleidi darbę, tai yra tavo gyvenimo laikas. Bet kiek mažai žmonių tas supranta, kad laikas eina? Memento mori. Visi žino tą pasakymą. Kaip ir visi žino, kad sako, kad visuomenė yra kalta, Lietuvoje visuomenė yra kalta, kad tokia situacija. O iš ko sudarėsi visuomenė? Iš mūsų. Iš mūsų, iš manęs, iš tavęs, iš jos, iš visų šitų žmonių. Susidaro visuomenė. Taip, nes nuo mūsų veiksmų ir priklauso, ką mes turime. Ir tai, ką mes turime, vadinasi, yra tai, kaip mes pasiklojom tą lovą. Ir tada arba pradedam keisti kažką, tai daryti išvadas iš to, arba tiesiog priemam, kad taip. Bet supranti, tame ir slypi pats paradoksas, kad visi sakom, blemba, iš Anglijos atvažiavau, tenais visi tokie laimingi, patenkinti, šypsosi, paklausė, kaip sekasi. Ot pas mus Lietuvoje to nėra. A pats tą darai? Nu, ne. Tai paradoksas, tai kodėl tu sakai, kad reikėtų taip daryti, bet pas to nedarai? Nu, tai galbūt laukia, kad kažkas kitas tai padarys, bet visą reikia pradėti kažkaip nuo savęs. Bet tai žiauriai sunku pradėti nuo savęs. Tai, nu, sunku, bet kažkas turi pradėti, kaip ir, pavyzdžiui, tas mano pasakojimas apie narkotikus. Iš tikrųjų, tai yra kažkas tai tokio, ko aš nelabai didžiuojas. Tai nėra kažkas pasakyti, kad aš čia, va, čia taip pasidžiuodamas pasakau, va, vartoju heroiną. Tai yra. Iš tikrųjų toksai kaip ir Lietuva yra tai vadama gėdinga, nes tu suklupęs buvai, tu buvai ten dugne ir geriau patylėkim. Bet aš supratau, vieną kartą buvome užėję vieną nepriklausomybės centrą ir ten reikėjo kažkokius dokumentus pasiimti. Ir mes einam pro šalį su žmoja ir girdžiu, kaip du daktarai šnekasi. Tipo, va, čia tai žmojos, kurie prisėdėte apie heroiną visam gyvenimu. Ir aišku, mano žmona girdėjus mano istoriją, mano nuomonę, mano pursulėjimus, kaip čia taip galima. Man sunkulė niks, sako, pasakyk, žinai, doktorės, o ką pasakyti, ką jūs turėtų pasakyti mums? Asku, nu, turit 5 minutės, jeigu jūs norite išgirsti, nu, pasako. Ir taip žiūri, žinai, ką aš taip pasakysiu žmogus. Nu, ir aš ten viską išbėriau per 5 minutės. Kad pagrindinė problema narkotikų yra ne chemija, o tai, ką tu bandai uždengti, ką tu bandai paneigti, ką tu bandai patraukti. Netgi vienas iš tokių palydimų, kaip nesinai gimimo galvoju, apie traumas kažkokios nuo vaikystės, kurias įvykos ir kaip jos pabiškį tavyje genda, pūva, puliuoja ir tas dalykas paskui tampa labai labai aktualus. Ir žmogus sako, nu, come on, ten mažas kažkoks tai įvykis, kodėl tai turėtų tapti tau tokiu didžiuliu dalyku, aš sakau, žirnį į patą įsidėk, mažą žirniuką. Trins. Ir aš tau garantuoju, kad po pietų tu nieko daugiau nebegalvosi, kaip man to žirnis užkniso ir kai atsiras kažkas atneš tau kažkai tai gėrimą ar tai kažkokį tokį dalyką, kur tu įsidiburna ir tas skausmas dingsta. Tu iš karto sakai, o kas čia buvo? Kas čia buvo? Bet problema iš tikrųjų lieka, tai yra žirnis tavo bate. Tai kol tu to žirnio neiškratysi, tol ir niekas nepasikeis. Tai jis pats yra ir su visom depresijom, ir su visais narkotikais, ir su alkoholiu, ir dar visom kitom nepriklausomybėm. Žmogus bėga nuo kažko. Bet pats žmogus gali tą išsivalyti? Ne visi? Jis turi pradėti galvoti, jis turi pradėti klausimus uždavinėti, katroje vietoje yra tas skausmas. Ta prasme, mes esame labai pripratę perdavinėti kažkam tai kitam galės. Aš ateinu, žinai, pas psichologą, nu, dabar tegu jis man išvalo, iškopečiojo darbas, aš jam pinigus moku, žinai. Bet jis tau tai gali pasakyti,
kontūrų, žinai, kur to reikia eit. Kaip čia toks pajokavimas netgi buvo, toksai biškiai gruboka, žinai, kaip ateina mokinys pas zen meistrą ir sako, kaip man reiktų nušvisti, kaip reikia pasiekti nušvitimą. Meistras taip pažiūri, sako, varau nusimyšti. Smulkmena, bet vis tiek reikia pačiam daryti. Tai nušvitimas, tai irgi tas yra, tu turėsi pats praeiti. Čia neįmanoma, kad aš to pasakyčiau, nes tik tais tu ir te gali tą dalyką padaryti. Aš tu gali kontrus pasakyti kažkokiausius, bet visą kitką turėsi pats praeiti. Tas pats kaip ir su fotografija. Tu gali nueiti į kursus, tau pasakys žmogus, kaip jis padarė, bet čia yra jo kelias. Tai yra jo fotoaparatas. Netgi jo vizija. Jo vizija. Ir tu gali daug maž, bet tu turėsi paimti savo fotoaparatą, tu turėsi susimauti 20 kartų mažiausiai. Mažiausiai turbūt. Tai čia labai greitai gali. 20 tūkstančių turbūt kadrų reikės padaryti ir prastų. Susimauti, kol tu suprasi, kodėl tas bliūras yra. Googlinti valandom, aiškinti, šnekėti, diskutuoti, ieškoti kitokių objektyvų, susireguliuoti fokuso kampą, supranisatyti fotoaparatą, 45 kampais dėti liniuotę, žiūrėti, fokusuojasi 20 cm, padarėjai nuotrauką ar ties 20, o žiūrėk, ties 19 fokusas, nuslinkęs, lendi į fotoaparatą, tvarka. Bet tuos dalykus tu turėsi daryti ir niekas kitas už tave nepadarys, gali asistentą turėti, bet turėsi jam mokėti algą ir gerą algą, kad jis tavo klaidas už tave klystų, žinai. Nes jis turi dar į savo klaidų, žinai, tai jam reikėtų dvigubai daugiau klystų. Ir nėra kito kelio, Bet aš niekada nesu buvęs po psichologo, bet kiek esu girdėjęs, kai žmonės buvo ir, pavyzdžiui, pasakojo, tai dažniausiai žmonės turbūt galvoja, kad nueina ir pas psichologą ir kaip ir tu sakai, kad jiems jis pasakos, ką daryti, sakys, ką daryti. O dažniausiai būna, ateina pas psichologą, sako, nu pasakok. Ką pasakot? Nu sako, pasakok ir viskas. Ir čia tai labai daug yra dalykų. Ir įdomiausia galbūt yra, kad kai kurie žmonės mėgsta šnekėti apie priklausomybės, kai patys nebuvo į tai įsivėlę. Taip pat, kai dabar yra tie priklausomybės centrai viskai. Ir labai džiugu, kad yra ta visa Minnesotos programa. Nežinau, papasakai, prašau. Čia yra, man atrodo, nelabiau alkoholio priklausomybės turintiems žmonėms. Tai kai tu nusprendėmės gerti, ten būna detoksikacija, paskutinį tą programą ir ten mokina visą mėnesį, kaip reikia gyventi, kaip reikia savo užprogramuoti, kad tu nevartotum. Ir man, aš tikrai nežinau, bet man vienas žmogus sakė, kad reikia ar tai 3, ar tai 5 metus būti nevartojančiam alkoholio, kad paskui galėtum ateiti ir pradėti pasakoti savo istoriją. Supratum. Tai reiškia, kad tu jau kaip ir turi kažkokį tai svorį. Ir kai man buvo tenais ta visa paauglystė, kai aš ten vaikščiau depresijoje, kai man tai narkotikai atėjo gyvenimą, kai aš juos vartojau ir pas mane būtų daug visokiausių klausimų, aplinkui mane buvo dažniausiai tokie patys kaip aš, kurie irgi nelabai žinojo, kaip atsakyti tos klausimus, o saugusiai visi kito, ai, kesta, paauglystė, tau praeis. Ir tik tai būdavo ta problema sprendžiama ir dabar, kai aš pašneikėjau su tais daktarais, tai daktarai pažiūrėjo mane ir tu priklausomybių centre, žinai. Jis sako, tu turėtum savo istoriją garsiai pasakot. Nes tai, kas yra visuomenėje, tai yra suvokimas, kad narkomanas vieną kartą pabandęs, jis jau viskas yra žlugęs, o jeigu ir tipo metę, tai čia klausimas, kad jis vėl pradės ir reikia čia visą gyvenimą, kaip lygą žiūrėti, žinai, ir visą kitką. Ir tokių vat, pasiveikimų savų iš savęs istorijų beveik nėra. Ir kai aš savo istoriją papasakau, patikėk man, kai pradėjo plaukti pas mane visokie žinutės, supranti, kad ir aš mečiau. Lietuvoje yra labai daug sėkmės istorijų, bet jos yra nutylimo. Dėl to, kad yra... Gėda prisipažinti. Pirštų bado. Gėda prisipažinti, kad tu suklydai. Gėda verkti. Gėda būti jautriam. Gėda. O kas yra daugiau gyvenimas? Gyvenimas yra, tu gimėjai ir tu eini per tą visą šou, kuris vadinasi gyvenimas ir vieną dieną tu numiršti. Ir kokią tu rolę prisimsi savo, tokia ir bus tavo rolė. Ir aš manau, kad pats teisingiausias gyvenimas yra toks, kad kai tu pamatai tą visą veikėją su juodu kapišonu ir su dalgiu, žinai, ateinantį, kad tu pasižiūri, nusišypsi ir sakai, ha, pasirodė pagaliau, ne? Nu ką, priėmu tave kaip savo gyvenimo karūnavimo, žinai. Einam pašokt tango. Ir tai yra vat, išėjimas gražus iš gyvenimo, o ne pridėti, ai, tu man dar dvi dienas bent jau. Ir tas veikėjas su dalgiu pasakys, dvi dienas, žmogau,
tu turi 50 metų. Ką tu įsivaizduoji, pakeis per dvi dienas, kai tu nieko nedarai per 50 metų. Ir tiesiog va, tą dalyką, kai suvoki, nu, mano gyvenime yra, ten buvo 4 avarijos, buvo akmenys praskrido pro galvą, tokių vat, beveik numirimų istorijų keletą, žinai. Bet neklausi, kodėl? Kodėl būtent tau? Kodėl man? Sunki paauglystė, narkomanija, po to tokie atsitikimai. Kodėl viskas tau yra duota? Dėl to, kad stiprus ir dėl to, kad, nežinau, aš netikiu Dievo, bet dėl to, kad gamta mano, kad tu esi stiprus, kad viską atlaikysi? Aš nemanau, kad kažkas iš vis kažką mano. Ar tu galvoji, tavo plaukai ant tavo rankos kažką tai mano? Jie yra ten ir jie auga ir jie daro tai, ką jie daro. Ir plaukai ant tavo veido, jie irgi nieko specialiai nežino, kad kažkas kažką mano. Ir tu kiekvieną kartą prisėmi savo visokiausius iššūkius. Ir man patiko viena tokia istorija, žinai, Alano Voso, mano mėgstamiausio filosofo. Čia dabar stipriai išneku su viena leidykla, kad išleisti tą knygą lietuvių kalbą. Tai jisai sako, Dievas, kai sukūrė pasaulį, pagyveno ten tuos visus variantus ir jam pasidarė nuobodį. Ir jisai galvoja, nu, reikėtų pabandyti kažką tai naujo išbandyti. Ką čia išbandyti? O, sukursiu tokį homo sapiens, žmogų, žinai, ir pagyvensiu jo gyvenimą. Ir gyveno jis ten 80-90 metų numerį pagalvo, nu, buvo visai linksma. O kas, jeigu aš dabar gimsiu žmogum, bet aš nežinosiu, kad aš esu Dievas. Kaip tada bus? Vat atrasti ir suvokti, kad aš esu tas kurėjas. Ir kadangi Dievo mėgstamiausias žaidimas ir jos slėpynės, tai vat ir jis žaidžia tą visą žaidimą. Jis gimsta žmogumi ir žaidžia visą šitą dalyką. O kadangi Dievas yra galingas, tai jis gali vienu metu supratyti padaryti 7 milijardus reinkarnacijų su visokiausiam formam. Ir čia kas yra, iš tikrųjų aplinkui tai yra tas pats vienas asmuo, kuris vadinasi Dievas ir kurėjas. Tiek aš, tiek tu, tiek aplinkui kas viskas yra. Bet čia klausimas, kaip tu įvardinsi. Aš, tu esi vienas, ne? Tu suvaizduoji, kad tu esi tu, taip? Taip. Ant rankos tos visos čia judinčios bakterijos. Esi tu ar ne tu? Nu, sakėjim, rankos tiek to su mailu nuplovo, jų neliko. Aš suprantu, kad. Tu likai. O žarnyne tavo esančios bakterijos, esi tu ar ne tu? Jeigu joms blogai, visam tau blogai. Jeigu joms gerai, visam tau gerai. Tas pats yra su Žemės planeta. Žemės planeta gyvena homo sapiensai. Ir kai jie daro blogus dalykus, teršia visą reiklą, tai visas Žemės planeta pradeda sirgti ir tas dalykas išsireiškia. Netgi Dalai Lama yra pasakęs, kad žmogaus problema dabar yra būtent tame, kad jis atskiria save nuo pasaulio, esu aš ir pasaulis. Pasaulis esu ne aš, dėl to aš numetę šiukšlę, numečiau kažkur tai, bet ne pas save numečiau. O bakterijos tavo žarnyne taip nemano. Jos labai gerai žino, kad jos neša didelę atsakomybę, kad visas tas homo sapiensas, kur čia yra. Čia yra geras palyginimas. Veiktų ir valgytų ir darytų teisingai, nes jeigu mes darysim darbą, ką reikia teisingai, jis įsisavintų maistą teisingai, jisai bus sveikas ir bus viskas tvarkoj. Jeigu mes sirgsime, tada jis visas susirgs ir antibiotikai pareis visokiausiai ir tada dar blogiau bus mums. Ir bet kai tą dalyką suvoki, kad visas tai, ką tu darai aplinkui, yra, tai ir yra mes, tai yra ta visuomenė. Jeigu pažiūrėsi iš kosmoso, ten nuotraukų yra daroma Žemės planeta, kaip atrodo kalnai, tai tu žiūrėdamas savo delną pamatysi tas pačius vaizdus. Čia yra tie patys slėniai, tie patys kalnai tavo delne. Ir mes tik žmonės esam tokie mikroversija makro pasaulio. Ir kai tu suvoki tą visą dalyką, nėra klausimo, ar kodėl būtent man. Tai yra tiesiog, aš esu vienas iš tų visų milijardų žmonių, kur Dievas nusprendė, o kas bus, jeigu taip pabandysiu. Ir viskas, ir žiūrėk, mano versija rodo, kad galime išsikapstyti. Yra daug žmonių, kurie palūžta ant mažesnių dalykų. Bet yra žmonių, kurie nepalūžta netgi gimė be rankų ir be kojų ir dar tampa motivatoriais ir tampa milijonieriais. Kai žmonės su rankom kojom pasako, kad neįmanoma sutvarkyti savo gyvenimą. Ir dabar šią vasarą aš su komanda organizuoju tokį Debesų pievos festivalį ir mes ten kviečiame aklosius ir silpnaregius. Ir kai man vienas aklasis paskambinęs, jis 10% turi žegos. Jis man pradėjo pasakot, kad jisai buvęs inžinierius, kad dėl matymo jis nebegali daryti braižymų, bet jis už to turi savo autoservisą.
jisai keičia ratus, ten variklio kažkus remontus daro. Makro daro kažką. 10% regos turėdamas. Kaip tu? Jisai daro tus darbus automobilio remonto, neturėdamas akių. Jisai groja gitarą. Ir ta prasme, kai tu pasiklausytų visų dalykų, tu supranti, kad wow, nu tai man tai reikėtų patilėti iš viso, apie tas galimybės yra, nėra. Tas pats dalykas su muzikos instrumentais. Nu taip, yra sudėtingi išmokti natas, visi kiti, bet galima groti ir kitaip. Galima nebandyti groti tų kūrinių, kurie jau yra sukurti, kurie turi statinę formą kaip natos. Tu gali pasirinkti savo melodiją, tu gali iš vis kažką tai savo sukurti. Pasimti kažkokį instrumentą kaip hangas arba dar kažką, tai kur tikrai neįmanoma suklysti. Ir tu tiesiog groji pas iš savęs ir kuri tą visą melodiją. Čia tas pats dalykas kaip maistas ir prieskoniai. Tu paėmėjai, pajutai, kad dar druskos reikia biškį, dadėjai. Nu, čia neblogai būtų truputėlį čilį, žinai, paėmė truputėlį įbėrį. Bet aišku, reikia būti pažįstamas su čiliu, kad ne šaukštai kabinti, žinai, ir mesti truputėlį, žinai. O tai yra patirtis. Tai yra, tu darai. Yra tokie dalykai kaip kontaktinė improvizacija, žinai, šokis, kai yra laikomas kontakto, ne, ir abudu žmonės juda, ir tu niekada nežinai, koks sekantis judesys bus pas tavo partnerį. Ir tai yra toks čia ir dabar momentas, žinai. Tas čia ir dabar ir yra tas tikrasis momentas, kurio mes visi ir ieškome, žinai. Nes, pavyzdžiui, kai aš vartodavau heroiną, būdavo tas momentas, kai tu turi kažkokias tai depresijos, skausmus, nebūtinai ten kažkokias tai momentas, kaip prisimenu aš ten savo patėjo, kuris ten man kažką sakė. Jis man tiesiog daug kartų pasakė, aš esu niekas. Ir aš patikėjau, kad aš esu niekas. Ir man pasakė labai liūdna, kad aš esu niekas. Aš einu ir visur iešku įrodymų, kad aš esu niekas, aš juos randu ir man dėl to pasidaro skaudu. Ir gavęs tą visą dozę ir nuo to pasidarydavo taip... Atodusis toks. Zin, kad tu esi niekas. Tu esi čia. Tas momentas yra nuostabus. Žiūrėk, kaip faina, kaip tu gerai jauties. Ir tas visas įpalaidavimas. O jeigu tu pažiūrėsi, heroinas yra nuskausminamas. Jis patraukia tavo skausmą. Tas pats kaip žirnis tavo bate, kai jis yra tenais, tu nematai nei gėlių, nei besišypsančių žmonių, tu buvai, kaip, sakykim, danties skausmas. Taip, absoliučiai tas pats. Galvos netgi skausmas paprastas. Galvos skausmas. Šiaip tu gražiai, gauni, tai popšiukai skredo, kai tu galvą skaudo, tu tokio nieko negalvoja, kaip galvą skaudo. Tai tas pats dalykas. Ir kai tu gaudavai tą vis narkotiką, tai visas dingo. Sakykim, žmogus tą patį jausmą patiria, kai jisai su parašutu. Tai, pavyzdžiui, Norvegijoje yra labai populiarius base jumperiai, kurie stovi ant uolos krašto ir šoka paskui ten skrendus tais visais rūbais. Taip. Tame momente yra visiška tyla. Tu esi visiškai čia ir dabar. Ir kartais netgi jokaudamas, kad gatvėse pamatai vyrus, kurie nardo tarp mašinų. Tai yra savotiška meditacijos forma. Nes kai tu važiuoji, tu stebi eismą, tu matai mašiną į priekį, matai šalia, tu matai čia, tu gražų priėjimą padarai. Čia yra, reikia daug dėmesio, kad susikoncentruot, kad daryt kažką, tai tas žmogus, jis iš tikrųjų tokiu būdu išprovokuoja save į tam tikrą meditacijos formą. Jis žiūri čia, žiūri čia. Budistai sėdi ir... stebi savo kvepavimą. Toks žmogus sėdi su automobiliu, jisai stebi mašinas. Dėmesys. Bando nuspėt, kaip kas netgi sureaguos. Taip, bet yra vėl dėmesys. Ir tai reiškia, kažkas tai, kas tau dega, ir tu nenori to liko galvoti, tau jis nepatinka tas jausmas. Tu paėmė, lendi į tokį agresyvų vairavimą ir tu visiškai nebegalvoji apie tai. Labai daug kas žmonių susinerina, kaip gyvulys išvažiavo. Piktas, ne? Bet dažnai pasibaigia labai prastai. Tai taip, dėl to ir reikia suvokti, kad yra. Ką tu bandai daryti, tai reiškia pabėgti nuo problemos ir galima pabėgti nuo problemos normaliais būdais, suprantai? Pavyzdžiui. Drastiškų. Meditacija, muzika, šokis, tos kontaktinės improvizacijos. Sportas. Sportas yra nuostabus dalykas. Aš atsimenu, kad išbėgau pabėgiot ir man taip sunkiai bėgas, taip kojas klinuojas. Aš kadangi vaikystėje daug knygų apie indėnus esu skaitęs, žinai, aš tai pradėjau vizualizuoti, žinai, indėnų tą visą. Laužai, žinai, kaip ten sėdi su būgnais, kaip, žinai, mano žingsniai, buvo būgno mušimas, žinau. Aš tai 7 km praskuodžiau, žinok.
man ten buvo, žinok, jėgos šokis, tas žingsnis, aš ten pradėjau peršokimus visgi daryti, žinok, man pasidarė taip jėga, aš ten galvojau, kad dar reikės ratą atbėgti, bet man reikėjo važiuoti su reikalais, nebeturėjau to momento. Ir tą visą motyvaciją mes galim patys savyje kiekvieną sukurti. Kas kitas geriau, jeigu ne mes patys galim sukurti. Pažiūrėkit vaikus, jie visą laiką atsisėdo supratę smėlę dėdžią ir jiems ten pilis, miestai, visa kitka. Kaip ir buvo toks momentas, kaip čia ir gyvenas, kai nušvitimo momentą aš pasakoju. Mes gyvenom Bergenė su žmona ir jos vaikai tuo metu gyveno Lietuvoje ir jie atskrido mūsų aplankyti. Ir tokia scena vyksta virtuvė, aš sėdžiu prie kompiuterio, ten kažką tai rašinėjo, žinai. O mano žmona kepa blynus ir staiga, žinai, įskuodžia į virtuvę jos sūnus. Pribėga prie jos, taip apsisuka, žinai, ir tipo, ha, atstato skydą, žinai. O jos sesuo atbėga iš paskos ir jis sako, aš ant ves metu burtus. O jis sako, aš susidengiu su skydu nuo tavo burtų. O mano burtai ištirpdo tavo skydą. Ha, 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 tokių demoniškų juokų. Ir aš matau, kaip jis nuleidžia ranką ir jis pravirksta. Tikros, tai jam buvo, jos skydas ištirpo, jo tikros ašaros parvėjo, supranti. Ir jis žliumbė, supranti, o žmona taip vartų, su Julio, kas čia nutiko dabar? Jis sako, o, gerdama, mano skydą ištirpdė. Ir jis sako, kokį nesąmonę, tavo skydas atsparus juk burtams, jo neįmanoma išsivyti. Ir jis taip, ir tu matai, kaip atsirado tas skydas. Iš naujo supranti. Ir jis pasižiūri Gerdą, taip žinai, savo sesę. Ir jis taip, ups, apsisuka ir skuodžia. Ir jis taip, iš paskos nusivyja. Ir aš taip žiūriu, bet tai čia tas pats žaidimas, kurį mes žaidžiam. Ekonomika sugriuvo, oi, ten vyrai bėga, supranti, verslininkai nusižudo, nes prarado 20 milijonų. Nors dar turi 30, bet 20 milijonų prarado ir jau puola žudytis. Moteris jaučiasi nepakankamai graži, nes neturi Gucci rankinuko. Jis tai viskas tvarkoja su moterim, bet tu jai įduodi tą daiktą, kuris vadinasi Gucci rankinukas, ir staiga netampa kažkokia kitokia. Vyrai, paimk paprastą vyrą, koks nors toksai paprastas, nu sakykim, statybininkas, kažkoks pagalbinis, kuris nėra kažkaip, ir tu jam sakai, nu ir su BMW X6 prasiliekti. Ir jis atsisėjęs prie vairo, tu ten bus nepagalbinis, ten bus verslininkas. Tu pamatysi, jis iškart ranka užsidėjęs, viskas bus, jis iškart įsijaus tą rolę. Ir tas rolės mes galim patys savyje sukurti, žinai. Ir patys iš savęs tą visą dalyką gimdyti. Tai vat ir yra, Dievas sukūrė žmogų pagal savo paveikslą. Žmogus ir yra kurėjas. Tai mes vat einam ir kūrėm tas visas reikšmės aplinkų, sureikšmindami arba nesureikšmindami. Nušvitęs žmogus yra tas, kuris mato tą visą žaidimą. Kad visa tai yra žaidimas. O visi kiti žaidžia žaidimus, ten labai rimta. Aš, pavyzdžiui, naftos platformose esu, kai dirbu tenai saugumo vadovu, darbuose aukštėje pramonio alpinizmo. Tu aš ten irgi vaikštau, surimta veido išaiška, procedūrų pildymai, ten kryžiavimai, parašai, surinkimai, vėjo stiprumas, čia taip ir taip, šiaip ir naip, kampai, virvių, kaip surišti, viskas labai yra svarbu, žinai. Po dviejų savaičių tu vaikščiojimo rimtumą, aš pravažiuoju Lietuvą ir groju gongais, didžiridų dar, sakys, apozitinį dalyką, visiškai priešingybė, tam visam rimtumui, nes, nu, kamo, kiek galima vaikščiai su ta rimta veido išaiška. Ir tas kontrastas labai patinka, aš sutinku su kitais žmonėms, kurie žiūri per vamis, šneku su jais vienai. Sutinku žmonės, kurie plačių pažiūrti, mes galim, wow, šneikėt apie daug visokiausių dalykų. Bet esmėtume, kad neprisirišti prie kažkokios tai rolės, o žinot, kad tai yra lankstumas ir keitaliuoji save ir gyveni gyvenime tam, kad komunikuoti be konflikto, žinai. Ir tas visas gyvenimas tokiu būdu jis tampa toksai kaip gražus šokis, kaip tango. Tiesiog gražiai su kiekviena iškilusia situacija tvarkaisi. Ir tas pats dalykas ir su visokiam priklausomybėm arba sportui. Niekas kitas negali motivuoti išskyrus tave patį. Jeigu tu nusprendi, kad tu nori sportuoti, tu eini ir sportuoji, ir tada tu pasieki tos rezultatus, kuriuos tu nori pasiekti. Nes jeigu kažkas tai turės tave su butakėliu, tu nesivaryti, žinai, nu kur tu toli nueisi? Palūšė. Pradėsi priešintis. Ką nors. Tu sukursi planą. Kodėl neateiti treniruotę? Jo. Dar paduosi tą visą su bodikėliu į teismą už smurtą psichologinį, kad čia tave gniuždo visokiausiais dalykais.
Kai man žiūrėjau vieną tai gražią YouTube'ą apie žmogų, kuris turi didžiulį viršsvarį, žinai. Ir sako, man patiko keletas draugų, kuris aš, su kuris buvau, bet sako, aš su viena iš jų įsiskyriau, ta prasme, nebebendrauju. Mhm. Dėl to, kad jis pastojo man kaliai galvą, kad tu turi numest svorį, sako, tu esi storas, tu turi numest, ir man pasidarė nebemalonu, žinai. Sako, jūs ką galvojate, man patinka būti tokiu, tu aš didžiuoju. Ir kai jis man tą dalyką sako, aš jaučiuosi blogai, ir kai aš jaučiuosi blogai, kaip jis galvoja, ką aš darau, einu pradėti sportuoti? Valgyti. Valgyti. Tai vat tas visas momentas yra, kad mums reikia vat pasižiūrėti, okei, okay, koks rezultatas, ką mes norim pasiekti. Mes norim kažkam tai įrodyti, kaip mes mokam gražiai pašnekėti, mes galim įrodyti, kas yra teisus, kas yra neteisus, ar mes norim, kad tas žmogus numestų svorį. Jeigu mes norim, kad tas žmogus numestų svorį, tai mes kalbėjom iš kitus pusės. Einam pasivaikščioti. Kaip man patinka stumėti pasivaikščioti, davai einam kažką tokio nuveikti. Būk tas gudruolis, kuris apeis aplinkui ir tą visą dalyką sutvarkys gražiai ir žmogus numestų savo svorio padar kažką tai. Bet jeigu tai brutaliai, žinai, primetinėsi tus dalykus, nu tai... Bet yra skirtingų žmonių, kai kuriems galbūt reikia tokio galbūt šalto dušo. Bet jeigu jisai nutukęs, galbūt jisai, žinai, galbūt jisai iš tikrųjų nesusimasto, kiek yra blogai yra situacija. Jiems dažniausiai ir kelius skauda, ir nugaras skauda, jie tikrai susimasto apie tą dalyką. Tik tai yra kažkokia vieta, kur tas vat, energijos trūkumas, kad pradėt kažką tai daryti. Bet aš asmeniškai tiek rūkyti, tiek alkoholį mečiau, tiek narkotikus, tada, kai aš pas nusprendžiu. Man sakė žmonės dalykus, susikiausi, netgi su mano draugos numirė, tas manęs nesustabdė. Nuo vartojimo. Aš visai dar kurį laiką vartojau, kol nepamačiau tų dviejų narkomanų. Bet kažkai du narkomanai, jie man buvo tas, va, dėl ko aš susivokiau, kur aš esu. Ir kiekvienas žmogus turbūt turi sulaukti savo momentą. Ir tas yra taip, tu negali išgimdyti jo, jeigu tas momentas netėjo. Taip kaip sėklas, kai įmeti į žemę. Tu gali supranti, įmesti sėklą ant žemės sausio mėnesį, pasimti feną, ir šildyti, kol ta sėkla išdygs. Nu, vat, jau išdygai, dabar tvarkykis ir patrauksi ranką. O aplinkui tai sausis. Ir tas daigelis vėl sušals, žinai, greitai. Reikia išlaukti laiko. O kai ateina laikas, ta viskas. Be jokio streso, aš mečiau rūkyti alkoholį ir narkotikus. Ir pas mane nėra jokio noro grįžti atgal. Pas mane, aš net nesuprantu to dalyko, kaip žmonės sako, atkrito. Tai vienas jis nebuvo iškritęs, jis tik jis paviršutiniškai, fiziškai metė, o dvasiškai jis norėjo to dalyko. Ir jis vėl rado tą patį kelią atgal į tą pačią vietą, žinai, kas nuskausmintų jam tas visus dalykus. Nu, aš sakau šiek tiek kitaip. Man dabar 29, aš nustojau vartoti alkoholį 2011 metais, visiškai abstinentas tapau. Tai aš sakyčiau, nu, aš visą sakau, kad pas kiekvieną yra, žinai, kažkokia tai savo tara, kažkokia tai savo bačka, pas kažką jinai didesnė, pas kažką mažesnė, kažkas pas mane buvo tokia. Ir man irgi, man tiesiog, kad tarsi nupjovė. Aš susimašiau, vieną, galbūt beveik dviejus metus bandžiau derinti ir sportą, ir alkoholį. Supratau, kad sportuot labai norisi, vartuot norisi, bet galbūt ne taip, nepavyksta sportuot. Ir taip persilaužiau, po to pagalvojau vis rečiau, po to galvojau, nu, švis to nereikia. Iš tikrųjų super. Ir pavyzdžiui, aš dabar negaliu nieko daryti, kas man, pavyzdžiui, pavyktų mano sąmonė. Aš iš karto į paniką tarsi tokia įkrentu, kad aš tarsi nevaldau savęs arba kad kažkas valdo mano galvą. Man, kas yra svarbiausia gyvenime, turbūt, kad aš būčiau adekvatus. Aš turbūt baisiausia, ko bijau gyvenime, tai tapti neadekvačiam arba tapti psichiškai nesveiku kažkas to, kad aš nevaldyčiau savo minčių arba kad išprotėčiau. Man labai patinka būti kontroliuoti savo mintis, kontroliuoti kiekvieną savo veiksmą. Jeigu kažko net nekontroliuoju, pas mane yra stresas. Todėl, pavyzdžiui, išėjau iš darbo, įkūriau savo įmonę, savo veiklą, kad aš galėčiau kontroliuoti tai, ką aš noriu, kad viską galėčiau sukontroliuoti. Einu į darbą tada, kada reikia. Nors supratau, kad reikia būtinai 11, bet apgaunu savo, kad noriu 11, reiškia, tik tai 11 einu. Tai vat mano tas yra sąmonė. Man labai svarbu, kad jinai būtų blaivi. Ir tikiems žmonėms, kaip tu galbūt pasakai, gongai, pavyzdžiui, daro labai traumuojančius dalykus. Jie atsigulo, klausosi gongo, ir gongas, supranti, yra toksai kosminis garsas, kuris tai kelia į padangęs ir ta žmogus kabinus, nes jisai nekontroliuoja to. Buvo ne kartą toksai momentas, kaip viena moteris priejo ir sakė, kad vat, kiti instrumentai gerai, bet sakai, vat, gongas, nu, visiškas stresas man yra. Tai blogai, žinai, o kas to blogai yra, nu, nežinau, sako, aš tai, vat, sugniaužiu rankas ir laikausi, žinai, iš paskutinių. Aš sakai, nu, negali būti, nu, juk čia yra tik instrumentas, žinai.
Nu, skočius toks šalia, aš pagrosiu, ar tas pats jos, jis neužsimerkė, pagrosiu, uuuu, ar tas pats, žinai. Aš taip, nu, kažkas čia ne taip. Įdavė jie maletas, kodrai, su manim pagrokim kartu. Grojom dviese, ne, sako. Nes jinai valdo. Nes jinai valdo. Nes vibracija ta pati, garsas tai tas pats, viskas taip pat. Bet kai jinai yra ta, kuri daužo, su maletu per gongo, jinai yra ta, kuri daro. Tada jai viskas tvarko. Ir sakau, sako, control freak, žinai. Oh, aš atrado pamatę save, žinai. Ir tai ir yra tas visas momentas. Bet kartais gyvenime būna... Vakar buvau laive. 200 metrų, truputėlį daugiau negu 200 metrų ilgio laivas, kuris pumpuoja dujas. Ir pūtė 60 km, 60 km mazgai, tai čia bus apie 30 metrų per sekundę. Ir Šiaurės jūroje buvo štai va, 12-15 metrų aukščio bangos. Tai čia yra nuo slėnio apačios iki viršūnės. Tai nereiškia, kad sustoji toj vietoj, ten 15 metrų. Nu taip, taip, suprantu. Čia ir ją apačiai ir viršų taip. Reikia paskaičiuoti. Tai čia yra kaip 5 aukštis daugmaž. Ir kai tu stovi laive, žinai, ir laivas yra 200 metrų ilgio, kai tos bangos pareina, jisai banguoja, jisai jo plitudė pakyla, supranti, ir jis ir juda apie 10-15 metrų. Ir kai tu matai tą visą tokį, žinai, aplinkui tą tokį, visą tokį, bangos į visas pusės nešiojas, ir tu supranti, kad jeigu dabar kažkas įvyktų, sraigtasparnių gelbėjimą čia nusveisti, nėra jokios galimybės, per didelis judėjimas, supranti. Ir tai reiškia, kad jeigu kas, išgelbėti neįmanoma nieko. Ir tada pamatai, kaip visi žmonės yra vos kaip nušvitę. Visi vaikšto ir sako, viskas bus gerai. O jeigu nebus jokių jeigu, viskas bus gerai. Jeigu neegzistuoja, egzistuoja tik tais, viskas bus gerai. Nes jie supranta, kad kontrolės nulis, viskas priklauso. Tu gali daryti tiesiog ką daryti. Laivą nukreipti prieš bangas, kad teisingai banguotų, kad jokių nebūtų nutekėjimų, kad jokio gaisro neprasidėtų, kad nieks visi darė viską labai sąmoningai. Nebūna jokių nesąmoningų tenais. Kaip, pavyzdžiui, ten vairuotojai sėdės į savo prie vairo ir įsivaizduoja, kad jų atsakomybė apsvaigusiems nuo alkoholio vartotų automobilį. Čia mano pasirinkimas, žinai. Bet žmogau, tu sėdi pusantros arba 2 tonų metalo luite, kuris nešasi 80 km per valandą greičiu arba dar daugiau. Čia yra didelė masė metalo ir plati. Plus, ir jeigu atsitrenksi kažką, tai čia ne apie tave kalba eina. Tu, kad tenais, tai zin, bet kiek kitų tu nuostolių gali padaryti visokiausių. O apie tą žmogas neįsisąmonė, žinai, kaip ir saugumo taisyklinės laikantys statybininkai. Nu, nukristi nuo krašto dėl to, kad ten atsistoja, nukristi ir ką. O jeigu tu iškristi ant kažko, dėl pažiūrėjau, apačiai stovintis vyras turėtų mirti vien dėl to, kad tau kažkodėl tai ten užėjo noras pasipaikuoti, koks tu esi drąsus. Ir kad tu suvoki tą įstelygą, kad kiekvienas ten raktas iš tavo kišenės išliekęs statybos objekte, jis gali turėti skaudžias pasakymės apačioje žmogui. Nu, rekošetų netgi, žinai, gali būti šoktas visas dalykas. Tai tu prisėmi tą atsakomybę ir pradė elgtis pagal procedūras, pradė elgtis teisingai. Ir tada visi dalykai pradė į savo vietą statytis. Bet kaip jis sakė, čia reikia biškį platesnį vaizdą žiūrėti, bet reikia šviesti apie tai. Tas pats dalykas, kaip ir galėjimas mesti narkotikus iš savo jėgom, tai čia nieko naujo, nes aš esu ne vienintelis toksai variantas, bet apie tai niekas neaiškinti. Arba kitaip sakant, tai sovietai labai stipriai stengiasi, kad tokių minčių nebūtų. Sovietai labai stengiasi, kad būtų visi, tu nebandyk, tu nesikišk, nu ką tu čia, apsijuoksi, viskas, nu baik, ramybė. Ir tada žmonės yra pripratę ir mūsų tėvai tame užaugė, jau mūsų mokino būti tokiais. Ir mes žinom, kad reikia nesikišti, reikia nebandyti. Nu ką, tu darai podcastus, juokini žmonės. Sėdėk savo ramiai. Jo, sėdėk ramiai, eik į darbą, kitam pelną daryk, žinai, ką tu čia dabar čia išsišukinė, žinai. Ir viskas. Ir kai aš darau savo tos video, aš irgi, mano giminaičiai nesidalina ir like nespaudžia. Man kaip juokasime iš to, jiems yra gėda. Tu, kad tai čia dabar tu bet pasakoji, kokie čia negarbė mums darai, žinai. Bet esmė tame, kad aš gaunu tiek daug visokių gražių atsiliepimų,
kad aš suprantu, kad to reikia. Tai reikia toliau išnekėti ir vis daugiau žmonių tikiuosi pradės šnekėti. Ir prasidės tada naujas laikas. Žmonės pradės savim tikėti. Kaip, vat, pavyzdžiui, sakau, mano dievas yra gamta. Jeigu kyla klausimas... Aš kaip tik norėjau paklausti, kas tau yra dievas? Nes tu kelis kartus paminėjai, aš vis laukiau paklausti norėjau. Gamta. Mes ir esam visas tas dalykas. Ta prasme, ar galima pasakyti, ta prasme, kas yra dievas? Dievas yra vandenynas. Kai tu paėmė lašą, stiklinę pasėmė iš vandenyno, ane? Ir ta forma yra vat, stiklinė su vandeniniu vandeniu. Sakykime, tai yra žmogus, kuris dabar gimė iš čia ir paskui nueis į ten, kai jis numirs. Ar jis tapo kažkom tai atskiru? Ne, tai yra vandeninas, kuris yra pasemtas į stiklinę. Bet tai vis dar tas pats vandenino vanduo ir jis grįžta atgal į vandeniną. Taip mes visi esam gamtos dalis. Mes atėjom iš gamtos, mes nueisim į gamtą. Žmonės sako, reikia būti normaliems. Nueik į mišką ir... Įvardink, kad ras medis yra normalus. Ras normalų medį. Tai va, tie du medžiai normalūs tokie, o va šitas, tas jau ne, o tas jau ne. Ir tas toks biškis, žinai. Realiai nėra dviejų vienodų medžių. Taip kaip ir nėra dviejų vienodų žmonių. Taip ir kiekvienas žmogus yra unikalus savai. Ir kaip Einšteinas yra pasakęs, jeigu... jeigu tu liepsi žuviai lipti į medį, tai tu gali pragyventi visą gyvenimą galvodus, kad žuvis yra kvaila, nes nemoka laipėti medžiais. Bet žuvis yra skirta plaukyti vandenyje. Taip ir būna kartais liūdna, kad žmonės pasirenka specialybę dėl to, kad ten galima uždirbti pinigų, taip. O ne dėl to, kad jie ten nori būti. Kaip, pavyzdžiui, lyderių seminaras. Ateisi, bet tu esi toks visiškai ne lyderis, nesumokėsi 300 eurų, pasiklausysi, kaip tapti lyderiu ir tapsi lyderiu. Tai tu pradėk nuo paprastų dalykų. Atvažiuok į festivalį savanorių. Tu būsi savanorius, ateis tau žmonės, uždavinės klausimus. Atsakyk tiems žmonėms, išmok tą situaciją. Tai bus pati geriausia praktika. Ir po tokio festivalio, kuris vyks ar tai 3 dienas, ar tai savaitė, tu žinosi, ar tu nori būti lyderiu. Yeah. Ar tu nori lysti tai, valdyti žmonės, kurie duoda klausimus, į kuriuos nėra atsakymų paruoštų. Tu turi dabar vat, sukurti atsakymą be keiksmažodžių, ramiai, tvarkingai atsakyti ir tada... Nešti atsakomybę. Atsakomybę už savo pasakymus, taip. Nes paskui jis taip sakė. Taip. Ir tada tau ateina suvokimas, ar tu nori būti lyderiu ar ne. Bet tu tok ateit kažkur tai sumokėti kurio pinigų, pasiklausyti, kaip žmonės pašnekės, o praktiškai... Bet marketingas labai gerai parduoda. Labai gerai okay. Apibūdina, kas yra lyderis, kas yra verslas, kas yra nuo savo veikla, kaip čia yra faina, kaip tu pats viską valdai. Bet realiai su kiek problemos tu susiduri, kada esi pats savo šeimininkas, kada pats viską valdai, turi kažkokį tai veiklą, atrodo sunku. Prieš tai aš tiesiog dirbau, sakydavau, aš darydavau. O dabar visi knysa mane, dabar už viską aš kaltas. Už viską reikia atsakyti. Nekaltas, tu turi suvokti, kad žmonės taip sako ir jie turi mini tai, bet tai nereiškia, kad tu esi kaltas. Nu, kaltas prieš instanciją ten, sakykim, prieš tą ten. Nu, pas mus specifika, pavyzdžiui, kaltas, kad parašiai maisto papildos, o iš tikrųjų tai nėra maisto papildos, o milteliai kokteiliui ruošti. Nu, pavyzdžiui, aš to nežinojau, aš tipo kaltas ir taip toliau. Tai... Taip, žinome, žiūrint į šio laikinį marketingą, tai yra labai daug, aš vadinu tą dalyką, netgi išprievartauta. Joga yra išprievartauta, nes jinai padaryta, iš tikrųjų, joga tai yra draugystė tavo su tavo kūnu. Tai va, tu atsistoji, žinai, tam tokiais va, kėdės, žinai, pasikeli, žinai, su rankom, ištisi kojas į priekį, ir tai yra tavo draugystė su tavo kūnu, taip? Joga tai tu irgi darai visokiausias pozas, kad suprast, kaip tavo kūnas, ką jisai gali, kad paskui gyvenime tu eidamas, galėtum tą dalyką panaudoti. Ir sakyti savo kūnų, o žiūrėk, tu ir dar taip gali, ir taip gali. O ne, sėdėt, pavyzdžiui, šitai vadžinai. Ir sakyti, nu, reikia eiti man pas daktarą, man nugarą skauda. Tavo kūnas sako, nesėdėk taip, nesėdėk. Nu, gerai, tavo skausmą įjungia, nes tu nenori jo girdėti, žinai. Ir vietoj to, kad susinėkėtum savo kūnų, a, tau nepatinka, aš taip sėdžiu, tu eini pas daktarą. Daktaras iš karto, o, pacientas. Tabletyčia. Tabletytė, ten masažiuką pasidaryt.
Ir to niekas nesako, kad tu keisk sėdėseną. Vaikščiok daugiau. Vaikščiok daugiau, keisk sėdėseną. Nes jeigu tu dalykų nepakeisi, tu ateisi ten mokėti tuos visus dalykus. Nu pramonė, čia negalima pasiginčių, čia didžiulė pramonė. Skauda, imk tabletę. Tai čia ne vien tik, čia dar yra nuogo karalius fenomenas. Nesugirdėjęs. Tai, nesugirdėjęs. Žodžiu, istorija tokia, kad karaliaus siuvėjai nebežinojo, ką dar ten sugalvoti ir nusprendė karaliui ten super rūbus pasiūti, žinai. Super rūbus. Ir iš tikrųjų tie rūbai buvo nematomi. Ten nebuvo jokių rūbų. Bet kai ant karalius uždėtus nematomus rūbus, visi dizaineriai pažiūrėjo, sako, wow, labai gerai atrodo. Karalius mato, kad rūbų nėra, bet galvoja, oi, o jeigu aš pasakysiu, kad nėra, o jie visi mato, kad rūbai yra, tai visi pagalvos, kad karalius togas važiuoja, žinai, ir aš prasiu savo sostą. Jis pasako, o, gerai, karalius tarnai žiūri, oi, jeigu aš pasakysiu, kad aš nematau tų rūbų, tai mane išmes iš darbo. Arba pakars. Arba pakars, tai ne, rūbai yra labai geri ir visi giria tos karalius rūbus, o karalius yra nuogas. Ir jis karalius išėna į gatvę, eina ir ten visi minė, žinai, o, kokie rūbai. O kita dalis sitso virtyli, kur mažas vaikas pasako, he, karalius juk nuogas. Ir tada pabiškis tas dalykas išeina, ha, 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 ir pradeda žmonės supras, kad karalius yra nuogas. Tai vat tas pats dalykas yra ir su šiais laikais, žinai, kai ten kažkoksai brandas yra labai svarbu, žinai. Tai yra iš tikrųjų tas vat karaliaus nuogo fenomenas, kai tu bandai užsidengti kažkom, tai kad pridengti savo tą vidinę kažkokia tai tuštybė. Ir visi žaidžia tą žaidimą. Nes jeigu, pavyzdžiui, įsiduok tą visą minę, tai buvo juk ir dizaineriai, kurie kūrė tos karalius rūmus. Buvo ir medžiagų tiekėjai, buvo atsakingi už tas medžiagų gaminimą. Ir visi jie uždirba pinigus. Ir dabar pasakyti, kad karalius nuogas, tai reiškia atsisakyti to viso pelno. Nu, o šiais laikais visi juk yra pilni troškimų turėti ir geras mašinas ir vis daugiau ir daugiau pasiūlymų. Kiekvieną dieną, vos tik atrodo, viską turi, tik įsijungti televizorių, tau pasakys, ne, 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 dar tu ne viską turi. Dar tu mes tam super duper pasiūlymus. Ir skambina tau super duper pasiūlymus. Ir siunčia tau ir e-mailais, ir į paštą dėžutę kišta. Tau vis dar reikia kažko, pasirodo. Kaip tu gyvenai be to? Jo, kaip tu galėjai gyventi be to, žinai. Ir tas pats dalykas yra nutikę ir su joga. Ir su meditacija. Meditacija tai yra tiesiog buvimas čia ir dabar. Ir meditacijos formų yra be galo daug, tiesiog reikia pasirinkti, kad tau patinka, yra aktyvios meditacijos. Aš norėjau pasakyti, kad nebūtina sėdėti tiesiog kampe, kiekvienam skirtingai. Ne. Bėgimas ta pati meditacija. Kai aš darau atsispaudimus, tai man irgi ta pati meditacija. Taip žinau, kom tai skiriasi nuo jogos. Joga tai juk irgi yra tas visas momentas, kai tu darai kažką asaną ir tu klausai, jauti savo kūną. Nes jeigu tu guosi darydamas asaną, o tai rytoj nuėsi tą etapą darysi, tu kažką tai pasitemsi. Nes tu nepajusi. Nevaldai kiekvienos akimirkos savo, jo. Jo. Muzikos grojimas yra meditacija, kai tu tiksliai nori tu valdai, tonus padaryti, jo. Ir tu būni vis laik va čia ir dabar tame momente, žinai. Tai ir yra meditacija. Ir tau nereikia eiti kažkius tai kursus, kad išmokti medituoti. Tai yra labai paprasta. Ir netgi labai keista atrodo, kai sugalvoja mindfulness kursai, tam, kad tavo verslas vyktų sėkmingiau. Mindfulness tai yra daugiau irgi apie vidinę tylą. Mindful tai reiškia, kad tu visko jau turi, tau nieko nebereikia. Tai ką reiškia, kad jeigu tau nieko nebereikia, ir tada tu puoli kažkius tai verslus daryti. Vienas dalykas yra pardavinėti daiktus, kurie reikalingi žmonėms. Bet ne iki bet kai prekybos centrą, ten rasti tokių daiktų, kad kartais, ne visi, aišku, yra labai daug reikalingų daiktų, bet dalis daiktų tokie, pavyzdžiui, kaip uponautai. Aš visiškai nesuprantu, kam jie buvo reikalingi. Ir pažiūri ten, pavyzdžiui, koks nors gražus žmogus padaro nuostabų video, įdeda į YouTube ir tenais yra 5000 peržiūrių, o tu įvedi uponautai, ten kažkoks špokas kažkokius tai dalykų išneka, 120000 peržiūrių. Ir tai kaip taip kaus, kad uponautai svarbesni yra už šitą žmogaus išmintį. Bet reikia žiūrėti ir žiūri apie pupanatus, tu nesusimastai, nereikia įjungti protų, neskauda galvos.
O čia, pavyzdžiui, žiūrės šitą video ir skaudės kažkam galvą. Ką reiškia Dievas yra vandenynas? Ką reiškia visi mes esame vienodi? Ką reiškia reikia būti, mokėti būti su savim? Ką reiškia medituoti, sportuodamas medituoti? Kaip? Taigi aš sportuoju, aš kilnoju svarmenį, pavyzdžiui, kaip aš galiu tuo momentu medituoti? Skauda galvą, išjungsiu. Yeah. Pažiūrėsiu katinį, neskauda galvas. Yeah. Nuotikos nėra, kalsiu. Kas darė gerą nuotiką? Kitą dieną vėl blogą nuotiką, vėl. Arba skauda galvą, įgarsiu tabletę. Jo, gersiu tabletę. Ir tu pasakai toks visiškai svartotojas. Ateini pas žmogus, sakai, man yra depresija. Ką duosi? Tabletė. Tabletė. Visada duodu tabletę. Mm. Ir viskas, o problemas nespręs. Jie taip gražiai, šiaudės apkrauk. Bet yra vienos tabletės, kurios, sakykime, sprendžiant, pavyzdžiui, gydo uždegimą, ne? Bet yra, kurios tiesiog nuslopina skausmą ir problemos neišsprendžia. Tai aš taip įsivaizduoju, visos tabletės, kurios skirtos depresijai gydyti, jos neišgydo depresijos. Jos tiesiog turbūt nuslopina tavo smegenis, kad jos būtų ramesnės. Kad nebūtų, neskaudėtų taip stipriai, taip. Bet kada kad pasibaigia kursas tablečių, viskas kaip ir grįžta. Jeigu tu su savim nedirbi kursų metu, Taip. Grįžta? Taip. Ir faktas, kad organizmas prisitaiko prie tų tablečių didesnės dozės, taip. Galbūt dar gilesnė depresija tada prasideda. Čia mano toksai požiūrės, aš nedrįžčiau ginčytis su daktarais, nes jie, aišku, turės savo mokslinius visokiausius palyginimus, bet aš galiu pasakyti iš savo patirties, kad per paskutinį savaitę netgi trys moteris man pasako identišką istoriją. Tai va, aš netgi pradėjau kiekvieną, žinai. O čia tai pabudimas vyksta. Ir aišku, ten jų tas antidepresantų vartojimo laikas skiris. Viena pasako, kaip jinai vartojo 1.5 metų. Eina savo. Ir per pusę metų jinai apsimetinėjo prieš savo mamą, kad jinai ima tas tabletes. Jinai ištukštendavo garsiai, kad mama matytų, kad jinai tikrai geria, bet jinai jų negerdavo. Jinai nukirždavo kišenę, paskui išmesdavo. Ir ten svoris išaugo, priaugo, suprantu, tai antidepresantų sako, kai siekia pliškinis meškiukas, nieko nenori, nieko nedarai, ten pavalgo, nei tai eini kur pasivaišti, nenoriu pasivaišti, svoris pučiasi, o problema lieka. Sako, aš jaučiu, kad man skonis gyvenimo dingo, aš nebesidžiaugiu niekom, aš esu tokia apdujus visą laiką ir viską, žinai. O kita moteris man pasako, kaip jinai 14 metų, antidepresantų svalimo. Ir jinai papasakojo, aš taip, žinai, dabar kitaip išsigandau, žinai, jinai sakė, kad iš esmės, aš taip pagau, reikia tikėti, žinai, kad jinai supranta, kad čia bus nemažas toksai uraganas po tokio 14 metų sėdėjimo. Slopinimo. Ir jinai sakė, jo, aš žinau, kad bus pragaras, bet aš prašnekėjau su viena tokia Jolanta, tokia moterims, kuri irgi ten ar tai 5 metus vartoja, ar tai 4 antidepresantus, ir nusprendė mest, ir jinai sakė, vat praėjo, ta visa pragara, mėnesis, kol kūnas išsivalo, kol tas vis dalykas pradėjo adaptaciją, pradėjo ieškoti savo loginių kažkokių tai pozityvo dalykų ir susitikėjo savo gyvenimą. Sako, dabar va, aš pasišnekėjau su Jolantinė, pasakė, kad jos gyvenimas tapo nustabus, nes antidepresantai jie negydo, jie tik užmaskuoja. Taip, nes tu va, turi žaizdą, taip? Ir uždėti tau tvarstį. Tvarstis įsigeria į šašą, bet turi tuoj nuplėšyti atvarstį ir vėl nuo jų uždėti. Tu neleidi, taip pas man nėra kas, aišku, yra ten tie žmonės, kurie tavo tipo bandys padėti, psichologai, psichiatrai, bet tai dalykas irgi, žinai. Bet kas tai mažai kas žino, kad jeigu pasiskaitytų, pavyzdžiui, lapelį būtent tų antidepresantų, man atrodo, ant visų yra parašyta, nu, šaltiniai galimi poveikiai. Tai tenais savižudybės, polinkis. Niekas neskaitų. Bet kaip gali būti vaistas nuo depresijos, kaip šaltinis poveikis galbūt žmogus nusižudys? Nu, nesikerta. Tau turi pagelbėt, bet gali iš vis nuo krašto nustumti. Čia dažniausiai tas visus šaltinius poveikius surašo dėl to, kad... Reikia apsisaugoti. Reikia apsisaugoti, taip kaip ir gyvūnų negalima įkišti į mikrobanginės. Taip. Nes ten kažkas tai įkišo ir padavė teismą. Nes nežinojo, kad negalima įkišti savo šuniuką, kurį išmaudė, žinai. Man atrodo, kad jie buvo. Ar kad jie. Šiaip yra taip, man tai vien tik įsivaizduojant tą vis dalyką vargšas kačiukas. Įsivaizduoja, mylinčios rankos įdėlą ir kačiukas jau sėdytinais ir jam tokia... Iš vidaus jį kepina. Tokia egzekucija paėmė ir padaro. Ir žmogus sako, kad gamintojas kaltas. Tiesiog, nu tai taip. Dabar ant kiekvieno akmens, kurį rasite šalia kelio, reikia užrašyti. Šito daikto pakelti ir mesti pravažiuojančius automobilius negalima. Nes kitaip čia vat kelininkė, pribėrė, žinai, akmenų aplink kelią ir padaus į teismą. Bet čia link absurdo, aš girdėjau, kad kažkas teisėsi su McDonald'u, nes neva jisai niekur nežinojo, kad šitas maistas kenkia jo sveikatai, kad jisai gali nutukti.
Nu, nu tai dar buvo kažkoks Lietuvos kalinys, bandė paduoti viską Lietuvoje į teismą. Tai yra ir bažnyčia, nes jie skatina gerti Jėzus kraują vyną, ir parduotuvės, nes pardavinėja ir niekur nėra parašyta dilem radėjom, kad tai ši medžiaga skatina priklausomybę ir tokios ir tokios, tokios ir tokios pasiekmės. Tai yra labai trumpai parašyta. Man atrodo, jūs ten rizikuojate savo šeimos garovę, bet man atrodo, ant butelių nėra net parašyta. Ant butelių ne. Nu. Bet va, tu, realiai, tai ant depresantų yra. O šitas visas dalykas čia visur yra ir šeimos gerovė. O kas yra šeimos gerovė? O kad šitą dalyką gerdami jūs rizikuojate kitų žmonių šeimų gerovę? Ten, pavyzdžiui, buvo nu, toks vienas žmogus autostradai bandė išgeręs, bandė aplenkti SPS ir pamatė, kad yra susiaurėjimas ir jis pradėjo grįžinėti atgal ir jis užkabino kampą. Ir visas espeisas su septyniai žmonėm apsivertė iš titaškį, supranti, ir užsidegė ir ten dar gyvi žmonės sudegė ir aplinkiniai liudininkai dar girdėjo, kaip jos klykė. O žmogus pasakė, nu tai atsiprašau, tu juk nespecialiai, nu tai va atsiprašau, nu tai pasakyk jiems, kad tu atsiprašai, jie sakys, a, nu okei, okay. Atsiprašė. Tu turi suvokti, kai tai yra daiktas, kurį tu išgeriai, tu nesėdi prieš to vairą. Jeigu tau atrodo, kad tai yra normalu, tai kai tu sulaužysi koją, girtas chirurgas ateis tavęs operuoti. Atsiprašau, nupjovėm netyčia. Nu, ne ta koja. Sorry. Shit happens. Jo, žmogiškasis faktorius. Atėjo koja operuoti, išpjovė kepinį, žinai. Bet kodėl iki šiol pardavinėja alkoholį tokiais kiekiais? Aš nežinau, žmonėms reikia to viso dalyko, žmonės diktuoja tai. Verslininkai nėra kvailiai, verslininkai yra protingi žmonės. Yra paklausa. Yra paklausa, yra produktas, jie gavo savo bėgius, jo mažiai pinigai, jie produktą pristato, žinai. Bet žiūrėk, pažiūrėkim iš tos pusės, kad... Nu, galbūt utopija. Ok, yra valstybė, yra vyriausybė, kuri buvo išrinkta žmonių, jiems tarnauti, padaryti gerovę, taip. Padaryti kuo geresnės sąlygas, kad gyventų, mokėtų mokesčius, kad visi būtų laimingi. Taip. Vyriausybė supranta, kad jos žmonės žudo gėrimai, alkoholiniai gėrimai. Žudo 100%, nepagrįžtamai daro didžiulę žalą. Taip. Galima tiesiog uždraust, neprekiaut, arba bent jau uždraust parduotuvės, arba tik tai specialiose parduotuvėse, kad pavyzdžiui, kad galima būtų prekiaut, kad vaikai nematytų, kad vaikai negalėtų netgi pasižiūrėti ir paklausti vėliau, kas čia. Bet kodėl jie to nedaro? Nu, tai aš negaliu suprast, kodėl jie to nedaro? Nu, okei, alkoholis bent jau atpalaiduoja, bet kodėl su cigaretėm to nedaro? Nu, kodėl neuždraudžia tiesiog? Alkoholis bent jau atpalaiduoja, kaip sakoma, antidepresantas, bet cigaretės iš vis nieko nepadaro. Nu, kas per velniava? Ne, nu yra žmonės, kurie turi savo priklausomybės ir jie darys bet ką, kad jie apkint, kol nėra sprendžiama problema, žinai, kaip aš išgirdęs sakau, kad jeigu žmogus rado nuskausminimo medžiagą savo kažkoms tai problemams, nu, pavyzdžiui, jis sudai 5 dienas, tu dirbi darbą, kuris tau nepatinka, tai jisai užknisa. Žiauriai užknisa. Ir galų gale, 5 dienų tu gali prisigerti, bet tu turėsi prisigerti, tai jis tokiu atveju, jeigu tu dirbsi nemylimą darbą. Įsivaizduok, tu dirbi darbą, kuris tau patinka. Tu kiekvieną rytą prabūdis, kad yes! Ir vėl varai, yes! Ir vėl varai, žinai. Tu kiekvieną dieną praleidi, wow, žinai. Ar to penktadienį reikia prisigerti? Bet 99% žmonių tai skamba kaip utopija. Kas kaip utopija? Kad mėgstamas darbas, jis negali būti mėgstamas. Daugelis žmonių galvo. Darbas turi būti kančia. Taip. Taip. Darbas turi būti kančia. Nu, kitas suras mėgimą darbą ir periodiškai prisiberk savo kokių ten akmenukų, žinai, batų, žinai, dar ten kokių komplikacijų prisigalvok, žinai. Kestai, kas tau buvo toks lūžio taškas, kad tu supratai, va, tokius esminius dalykus, kad darbas gali būti mėgiamas, kad tu iš tikrųjų gali nekesti pirmadienį, nes pirmadienį į darbą. Aš aplamai galvoju, gal čia daugiau priklauso nuo požiūrio. Tu iš tikrųjų gali daryti bet kokį darbą su pasimėgom, kai viena moteris nes YouTube pasakoja, žinai, gali įsivaizduoti, netgi, pavyzdžiui, nemėgsti šiukšlių išnešti, žinai, taip, bet įsivaizduoju, kad išnešdamas šiukšlės, tu išneši kažkokį tai netvarką, blogį iš savo namų, tai tampa tavo ritualu, tu vat pažiūri šiukšlės ir dabar taip, išnešu tą visą reikalą. Ir tai taps tavo toks kaip gražus ritualas. Ir tai taps tavo šiukšlių išnešimas, tavo pasidarys gėrių kažkokiu. Aš atsimu, kai aš buvau paauglys ir buvau juodoje depresijoje, tenais, būdavo tokie labai įdomus vakarėliai, kuriuos paskui nustojo mane kviesi. Vat stalas, vienai pusėje sėdi kestas, kitoje pusėje sėdi 10 draugų.
Ir aš visą laiką su jais ginčydavaus. Aš sakiau, kad gyvenimas yra nieko vertas dalykas. Ir jie man visą laiką bandydavo pasakyti, kad ne, gyvenimas yra vertingas ir taip toliau. Ir kadangi aš mokau žodžiais šiek tiek žaisti, tai aš visą laiką juos sulankstydavau, kad, taip. Nu, šitas jūsų gyvenimas, žinai. Ir galutiniam rezultate gavos toksai variantas, kai vienas mano draugas priejo prie manęs, sako, okay, aš žinau, kad jis esu žuvėtas, tai tu sako, taip, tu gyvėras, tu esu dumblą, kad tiesiog, wow, aš net nežinojau, kad tiek dumblą yra aplinkui, kol aš nepasiklausau tavęs. Kai aš pasiklausau, aš pasijutau, suprantu, visiškai, visiškai tvartę, žinai, kad čia būtų, wow. Klausyk, sako, pažiūrėjom žaidimą. Atvirkščiai padaryti. Dvi savaitės, taip. 10 teigiamų dalykų, to nereikia džiaugtis jais. Tu sakau, tai ne, vat ir pastebi. Nes aš žinau, kad tu labai geras seklys esi. Tu matai viską. Niekas negali pralėkti pro tavo akis nepastebėtas. Tai vat tu pastebėk 10 gerų dalykų ir žašyk. Ir po 2 savaičių mes pašnekėsim pažiūrėt tavo tą visą sąrašą. Ir kas įdomiausia, žinai, kai tie dalykai geri, jie kartuoti supradinti kažkokie tai, tu supranti, kad nu, negali tą pačią dieną prašyti tą patį, ką ir vakar, žinai. Reikia suras kažką naujo. Kažką tai naujo, o naujo neatsiranda, tada pradėti interpretuoti situacijas kitaip, kad įvardintai kaip kažką tai teigiama. Ir staiga, kabum, žinai, vyksta tas visas reikalas, kad situacijos, tu supranti, kad viskas priklauso nuo tavo interpretacijos, taip kaip tu interpretuoji. Nes situacija pati iš savęs nėra nei gera, nei bloga, kaip ir peilis, pavyzdžiui. Koks nors ten kalbis, pažiūrėsi peilį, pasakyti, tai čia prastas metalas, čia viskas visiškai nieko, žinai. Kažkas patys kruptas, o čia tokius nužudyti galima. Kažkas pamatys, o kokia rankena faina, žinai. Tas pats peilis, skirtingos nuomonės. Taip pavyzdžiui, tas visas garso sesijas, 15 žmonių, visi buvo skirtingose pasauliuose, skirtingai suprato tą patį dalyką. Ir tas ir yra unikalu, žinai. Ir kai tu pradės suvokti, kad tu esi tas režisierius, kuris pasirašai. Patėjus man pasakė, tu esi niekas. Tas pasakė, kad aš esu tas, tas pasakė tas. Aš pradėjau groti su muzika, muzikos instrumentais. Man amžinatelis Tomas Dobrovolskis pasakė, wow, Kęstai, wow. Aš norėčiau su man daugiau projektų. Tu taip gerai jauti tą visą dalyką. Paskui kitas muzikantas, jo, esu, kaip tu darai, tą visą labai fainą. Bet tai aš ne muzikant, visi, Kęstai. Visi menininkai, visi žmonės yra menininkai, bet tik menininkai tai žino. Tai va, visi žmonės yra šamanai, bet tik šamanai tai žino. Va, tas visas dalykas, visas žaidimas, kaip aš pasakoju apie tą perniuką su to skydu. Tas pats ir pas mumis, kai tu supranti, kad tu matai, kad aplinkų nėra galimybių, tai yra dėl to, kad tu pasirenki matyti per šitą prizmę. Kad tai yra tavo pasirinkimas, pakeisk prizmę ir tu pamatysi. Aš, pavyzdžiui, sakau, žiūrėk. Lietuviai. Vat, Norvegijai pavogė mašinas kitas. Rašo norvegiškas laikraštis, žinai, kokie vat lietuviai atvarė, nuvarė tuos bemsus. Randam kažką tai pozityvaus. Pasižiūri tą visą reikalą ir Norvegija rašo pozityviai apie tą visą reikalą. BMW fabrikas sako, kad naujųjų BMW X6 užvesti be smart card neįmanoma. Čia aukščiausios technologijos, cutting edge, visą kitką. Atvažiuoja lietuviai gatviniai, 40 sekundžių nuvažiuoja su tais bemsais. Tai parodo, kad Lietuvos gatviniai turi košės čia. Velnės, kiek jie turi košės. Daugiau negu BMW fabriko inžinieriai. Apie amfetaminą jau nešniku, čia jau norvegams Lietuva yra chemikų kraštas, žinai. Interneto technologijų IT profesorius šneka su Vilniaus universiteto studentai sako, Lietuva turi ateitį. Čia visi pas jumis hakeriai yra. Kažkas, o ką jūs turite omenyje hakeriai? Nu, toks labai paprastas pavyzdys. Pakelkite rankas, kas turite Photoshop'ą savo kompiuteriuose. Visi pakelkite rankas. O dabar pakelkite rankas, kiek jūs susimokėjate. Seniai pasigirdo juokas. Tai vat, iš tuos pusės, nu, Lietuva tokia išradinga šalis. Nu tiek mes galim prigalvoti, kaip čia apeiti įstatymą, kur čia, kad čia. Tiesiog vaikšta visi vėdvos ne advokatai, žinai, žinantis, kaip kur ką padaryti. Čia su kompiuteriu kaip padaryti. Aklėjai išneka, supranti. Jie turi irgi visokiausias programas. Susiduoja klasės, sėdi, sako, iki 3 nakties sėdėjau Facebook'e. Facebook'e galėsit dėti. Tiesiog tai yra programas, va, sėdi, klausėsi, skaitai, žinai, kas ten kur ką parašo, žinai, aklojo man parašo. Man buvo garbės su tam susipažinti, žinai, aš taip žiūrėjau, bet tik aklojo, kaip negalėjo parašyti, žinai.
Bet yra tos galimybės. Mes, pavyzdžiui, festivalį irgi kviesimės tos kviečiam aklosius ir silpnaregius, būtent iš tos pusės, kad išmokti iš jų tai, ko mes nematome, to, ko mes nežinome, kaip aklieji komunikuoja, kaip jie randa tos visus dalykus. Ir stebėdamas tą visą, kaip aklieji tą dalyką daro, tu tikrai gali sugalvoti produktų. Kaip padėti akliesiams, o aklųjų pasaulyje yra labai daug, išmokti, kaip palengvinti savo kasdienybę. Ir ten tiek daug visokiausių dalykų galim išmokti mes vienas iš kito praktikos. Vat, pavyzdžiui, aš save kartais vadinu tokiu kaip išdarės kaip ir skautų, žinai, kuris tenais vaikystės buvo labai užsidegęs skautavimu, žinai. O skautas yra žvalgas pėdsekys. Aš nulindau visus tus krūmynus, supranti, pelkynus su narkotikais visokiais dalykais, iš ten išbridau ir pasakiau, hebra, ten neikit, ten nieko gero. Bet esmė, nauda iš to bus tik tokį atveju, jeigu aš tai pasakysiu, jeigu kažkam tai aš pasakysiu tą dalyką garsiai ir visi, ir kas išgirs mane, pasinaudos to mano pasakymu ir nenueis tenais. Arba tie, kurie jau yra įbridę, aš galiu sakyti, ei, hebra, žiūrėkit čia, va, čia aš taip išlipau, pabandykit ir jūs taip pat. Nu gerai, bandom, o žiūrėk, gaunasi, žinai. Vėl nauda iš to, jeigu aš dalinuos savo patirtim. Taip pat yra labai daug žmonių, kurie turi tokių genialių minčių, bet jie kukliai, tyliai ir laiko savyje. Ir ačiū Dievui, kad yra tokie kaip tu, kurie dalinasi tokiais dalykais, kur kviečia žmonės, vat pasižiūrėk, pasiklausyk, yra ir kiti variantai. Bet būna ir ne tai, kad jie patys nerealizuoja, bet ir nesuteikia kitiems netgi tos minties, nu, nepapasakoja apie savo mintį, kad galbūt ir kitas realizuotų. Jeigu dvi tas pačias idėjas galima ir dviese realizuoti, galbūt vienam geriau pasiseks, kitam prasčiau pasiseks. Bet mes kažkaip, aš taip įsivaizduoju, aš pavyzdžiui visą tai pradėjau daryti dėl to, kad informacijos trūkumas, visi turi tą informaciją, bet visi laiko, visiems tarsi gaila tos informacijos ir aš niekada negalėjau suprasti, kodėl. Ir netgi mokamai, tiesiog nepasako ir viskas. Aš pradėjau sportuoti ir mažai informacijos, ypač lietuvių kalba. Nu, visi kažkaip tarsi vat, užsispaudė, žino, kaip reikia daryti, bet niekam nepasako. Ir aš niekam negalėjau to suprasti. Kodėl? Aš sakyčiau, kad mano manimo gyvenime, o svarbiausia, kas yra gyvenime, tai yra galbūt nesvarbiausia, o brangiausia gyvenime yra informacija. Turint informaciją, gali būti sveikas arba pasveikti, turtingas arba praturtėti. Gali pakeisti žmogaus gyvenimą arba, gali sugniuždyti žmogaus gyvenimą. Turint informacijos. Taip. Tai čia yra svarbiausia. Ir jinai yra teoriškai jinai nemokama. Tiesiog mes su tavim kalbamės ir mes pasikeičiam informaciją. Taip. Mes kalbamės, skleidžiam dar tūkstančiai žmonių informaciją. O dar įdomiausiai būna kartais, kad bekalbėdamas, tu sugeneruoji naujų taip. Dalykų. Ir būtent tai vyksta būtent diskusijos metu. Nes visi tie mano pasakymai apie vamzdį, apie kitus dalykus, jie, apie tos žirnius atsirado būtent kalbėjimo metu, kai aš su kažkom šneikėjau ir pagalvo, nu kaip čia dabar, kaip čia man pasakyti dabar, kad jis suprastų, ką aš turiu meni, žinai. Ir tas visas dalykas gimsta, kaip čia viena draugė žvengė, kai aš pasakau apie tą, sako, workshopą ir tai visi kursai yra kaip įdėti sėklą ir ten su to fenu šildyti, žinai. Jie tai pašildo tą, vat, kol workshopas vyksta, o paskui išeina, o aplinkui tai sausis, žinai. Ir kaip jinai jokia, sako, čia geras palyginimas tų visų workshopų. Žmonės jie netgi iš šamanizmo kursus, ir sumoko krūvą pinigų, kad tapt šamanais. Kai šamanas yra tas, kuris mato tą visą žaidimą aplinkui, ir jis mato tą žmogų, kuris čia yra tą pokemonų medžioklę, labai įsismaginęs, ir sako, žiūrėk, tu patrauk tą žaidimą į šoną, supras, kad viskas yra su tim tvarkoja, ten atkreip dėmesį, ir viskas. Bet to pačiu šamanas yra ir labai jautrus žmogus. Ir jisai mato tą visą dalyką. Ir mes kaip visi gimstam su lūkesčiais, su prisirišimais, kad mūsų tėtis yra tas, mūsų mama yra tas, kad čia mes turim draugus. Ir kai tu pamatai, kad visas tas dalykas subyra kaip matrice, kad nėra tų dalykų kaip labai artimų santykių, yra noras turėti tuos santykius. Ir tas žmogus, kuris gali sakyti, aš tave myliu, tu man pats svarbiausias žmogus gyvenime, bet kai jam kažko nelaimė nutiks, jis apie tai visiškai nepagalvos. Jam jo paties problema bus. Svarbiausia. Ir kai mes šitą pasaulį atinam, vieniši gimstam, niekas mūsų nepasitinka. Nu, pasitinka, bet jie nesugyba mūsų kalbą išnikėti. Taip pat, kai mes išeidinėjom, kai mes mirštam, tu gali stovėti 10 žmonių, kurie dar nemiršta ir sako, mes tave išlydim. Aha, mirštu tai aš, jūs tai pasilieka. Ir vat, tas visas momentas ir yra, kai tu suvoki, kad visi tie dalykai yra tik iliuziniai ir kai jie pradeda birėti, tai yra labai didelė vidinė kančia ir žmonėms stogai važiuoja. Ir šiaip tai netgi buvo toksai momentas, kaip aš tai skaičiau, kad
afrikietis kažkoks tai iš šamanų pusės. Studijavo psichologiją Amerikoje ir jis atėjo į psichiatrinę ligoninę ir jis pamatė žmonės ir sako, ką jūs čia darot? Tie žmonės, jie ne ligoninė yra. Sveiki. Jie gimstanti šamanai, jiems tas visa matricai truko ir jie pradeda matyti tuos dalykus tikrom spalvom. Ir jos siaubas yra apėmęs. Jie šneka tuos dalykus, aš matau, bet tu nesupranti, nes tu žiūri per vamzdį jį. Nu, jis jau mato tą visą dalyką aplinkui ir sako, Dieve mano, kaip man padaryt tą visą dalyką, o tu nesupranti, tai tu jam vaistų pradedi kišti, dar kažką tai... Slopint bandai. Slopint, jo. O kai jis sakė, kad tokie žmonės pas mus Afrikai, jie vedami yra pas šamanus ir šamanai jums papasako, kas su tavim dabar vyksta, kad taip kaip tu jautiesi, viskas čia yra normalu. Kaip patina kartais žmonės ir sako, pas man tuštuma, aš nerandu niekur, supranti, prie ko prisikabinti, sakau, viskas čia yra tvarkoja. Visi menininkai turi tą jausmą pas visus. Nesvarbu, kad ras. Tu pašneikėk su bet kokiu menininku, jis pasakys, taip būna, kai tu skrendi ir būna, kai tu esi apačioj, žinai. Ir kaip Alanas Vatsas yra pasakęs, nebūdamas jautrus skausmui, tu net būsi jautrus malonumui. Kaip yra, sakym, centras, ne, ten kažkoks, taip, čia sakym, centras, ne. Ir jeigu tu pakyli truputėlį džiaugsmą, tai tu truputėlį liūdisi, nusileidi irgi. Tai tu nei labai stipriai liūdi, nei tu labai džiaugiesi. O menininkai yra čia. Jie čia. Yeah! Abo skaitai. Yeah! Supratu, supratu. Abo tu renkiesi būti čia, žinai. Nu, biški gerai, biški blogai, biški. Abo tu didelį amplitudę skraidai. Bet turi mokytą kainą, žinai, tos visos depresijos, to viso liūdėsio. Kaip atsimenu, irgi žiūrėjau vieną TED tokį, atrodo, ar kažkur tai komediantą, kaip jisai pasakojo, kaip jisai išėjo ant scenos ir jisai pasakojo savo istoriją, nu, juokingai, žinai. Ir mato, kaip visą auditoriją, daug žmonių, visi sėdi ir žiūri ir rimtą vedą išiškom, žinai. Ir jam, galvoju, pradeda šnipždėti, žinai, niekam tu čia nejuokingai, kokį tu nesąmonį čia dabar šneki. Ir jis taip sako, jaučiuosi lyg tai kaip per kokį aliejų eičiu, taip, taip sunkiai, taip, tiesiu tą visą savo kalbą. Ir užbaigi ir visi pradeda ploti, žinai, ir tu suvoki, kad, nu, tu ką tik tai pats savai tikinėjai, kad viskas yra blogai, ir tai buvo tik tavo galvoje. Nes iš tikrųjų visi buvo labai susidomėję tavo tema ir visi labai klausosi tavęs. Tai va tas visas dalykas ir yra, žinai, kad kartais, kai tu ten burbuliuoji, tai nereiškia, kad tai yra tiesa. Ir... Aš kartą vedžiau irgi, žinai, seminarą ir man, galbūt man pasivaideno arba vėlgi kažkas, aš pats savo bandžiau tikinti, kad neįdomu žmonėm, kad kažkas ten naršo telefone, kažkas ten su kažko kitu kalba, bet vėl, nu, irgi taip susidorojau, sakykim, su tuo. Praeina kelias minutės, žiūriu, kad iš tikrųjų, okei, pravedu iki galo seminarą, irgi paploju, ten, viskas super. Bet vos nepasidėjau, galvojau, kad viskas, vos ne, toks stabdis buvo keliom sekundėm. Nutilau ir netiliek, davai, bet sakyk. Tiliek negalima. Ir, gerai, viskas okei, bet jeigu būčiau palūžęs, aš taip įsivaizduoju, būtų labai prasta situacija. Bet iš kur atsiranda tas vidinis balsas, kai tas sako, neįdomu, nesąmonės kalbėjau? Čia, man labai patiko, vienas budistas man šnekėjo apie hierarchinius lygius, žinai, kad visas pasaulis, visas gyvas būtybės yra suskirstos į hierarchijas ir kiekvienam toks nėra savas valdovas. Kuo daugiau gyvybių turi savyje, tuo daugiau tu valdai, tuo daugesnis, ta prasme, turi turto, žinai. Ir kai žmogus pradeda lipti kitą laiptelį į viršų, jis nenori, kad tu išėtum iš jo karalystės. Jis to pradeda visokiausiais ten belinamas krės, žinai, tai už kojų ten, žinai, ne, tu neišėjus. Tam, kad išlaikyti tave, žinai. Ir čia pavyzdžiui, vienas verslininkas labai sėkmingas man pasakė, Kestis, a ką tu čia žaidimus kažkokių žaidi, žinai? Sako, tu kažką tai rimto padaryt. Savo ką reiškia rimto, žinai? Sako, tai čia jeigu rimto kažką daryti, tai čia didžiuliai projektai. O kaip tu galvoji? Jeigu tau būna nedžiūsta, jeigu tau liežuvis nekimba prie gomurio ir mintyse netiksi klausimas, ir ką aš čia dabar dariau, ir kokią velnę aš tau užsukau, nes tu esi neteisingai vietoj, tu netobulėjai, tu tiesiog dreifuoji. Vietoj. Tu turi eiti ten, kur sakytum, wow, nu blin, prisidirbau. Ir iš to dalyko tu išeisi su didžiulė patirtim. Ir kai
tai visi festivalio organizavimo arba kiti dalykai. Ir visą laiką tai būna. Iš pradžių graži idėja, viskas vau, prasideda organizavimas ir pradeda lysti visokie įdomus dalykai. Ir kaip man yra smagu matyti, kokie komanda aplink mane susirinkus. Aš taip žiūriu tiesiog, vau, visi žino, ką reikia daryti. Kiekvienas priėmė savo šturvalą į rankas, tas pasako, aš tą padariau, gerai, tu padaryk tą, aš tą. Ir visi tarp jūs taip gražiai komunikuoja. Nieko nereikia motyvuoti, visi labai tiksliai žino, ką jie daro. Ir kai vat matai tokius vat žmonės aplinkui, tai tu žinai, kad tu esi teisingoj vietoj, kad tai vyksta teisingas dalykas. O pačio idėjas prastumis visą laiką tai bus. Įsivaizduoji kažkada, tai žmonės čia 90-aisiais metais sako, davai, skelbiam nepriklausomybę. Davai, skelbiam. Ką tu čia, jau čia Maskvoje? Davai, daro, davai, davai, okei, okay, kita. Bum, po metu žiūrim, kad jau. Jo. O mano amžinatilis Bočius 83 metais buvo sušaudytas milicijoje saukime už tai, kad nusintė du laiškus į Kremlį. Jis buvo iš ūkininkų šeimos ir jisai nusintė vieną laišką pasakydamas, kad jūsų komunizmas neveikia. Nes kolūkiuose, kas vyksta, tas visos vagystės ir visą kitką, visiška juoda korupcija, viskas tai yra juoda še. Už tai įkišo į psichiatrinę. Kai jis išėjo, jis parašė dar vieną laišką. Tipo, a tai taip jūs priėmat mano kaip piliečio nuomonė. Ir atvažiavo, aišku, antrą kartą. O jis tą pareiškia, aš turiu ginklą ir jeigu čia bandysite eiti į vidų, aš šausiu, žinai. Ten vargšį metė dujinę granatą į per langą išdaužtą ir jis įbėgo iš namo į daržinę, kad paslėpti nais. Ir jį vargšį kėmė ir suvarpė. Bet turbūt atvažiavo tam, kad į kalėjimą pasodinti. Turbūt tai psichiatrinė jau nekišto. Aš nežinau to viso dalyko, kodėl jie antrą kartą atvažiavo, aš turime tas visas momentas, kad komunizmo laikais, nors daug žmonių dabar sako, prie Ruso buvo geriau, tai nebuvo geriau, tenais laisvės nebuvo, tai nebuvo ne pusė to, ką mes galėjome padaryti. Aš nekėjau vieną kartą su draugais vengrais, kurie jogą užsiminėjo, ir man jie pasakojo, kaip jie ten būdami 16-17 metų gavo iš kažkur tai jogos knygutę. Negavo, o buvo knygutė, kurią kažkas turėjo. Ir jie susirinkdavo ten vakarais. Kad niekas nežinotų. Niekas nežinotų kur. Ir jogos knygutės klaidydavo. Ir mokinus tų pozų. Man tai atrodo kažkaip nerealiai, kad joga galėjo būti uždrausta. Poza. Tiesiog kok 100 pozų propagavimas. Uždrausta. Už spaudimų darimą, žinai. 3 metai kalėjimų. Arba kažkas tai panašaus tokio. Ir bet vis tiek, ačiū Dievui, buvo daug žmonių, kurie tą visą dalyką stumė. Ir, pavyzdžiui, tas visas žmogus, kuris Kaune susidegino už Lietuvos laisvę. Ir tas nuostabus filmas, kur nesiniai buvo rodytas Emilija iš Laisvės alėjos. Tai bet parodo, kad visą laiką Lietuvoje buvo tų tokių šviesuliukų, žinai, kuris tai vienai, tai kitai bando sistemai pasipriešinti. Ir dabar aš kai matau šiuo metu, žinai, tai kad aš čia daug šneku apie tos narkotikus yra viena, bet yra dar ir kitų kalbėtojų, ir Ignas Bakėjus, yra ir tu, žinai, ir ten Saulius Bagdonas, žinai, ir Darius ten toksai. Ir visi jie šneka apie tai, kad reikia iš savęs ieškoti to dalyko. Nebeieškokim išorėje kažkokio dalyko, nebelaukim, kol fondai ateis, nebelaukim, kol prezidentė duos įstatymą. Patys iš savęs pradėkim daryti. Ir netgi ta visa emigracija, žinai, kaip yra įvykusi, kai nežiūrė Lietuvoje, aš manau, kad tai yra iš dalies labai geras dalykas, nes žmonės išmoksta, kaip reikia gerbti savo kolegas, kad netgi valytojas yra vertas pagarbos darbininkas, išmoksta to, kad reikia gerbti, išmoksta vairuoti automobilius teisingai, pagarbiai, nepakišinė užkišinėti, ir išmoksta daug visokiausių gražių dalykų, kurie paskui gali būti panaudoti Lietuvoje. Ir kas svarbiausia dar irgi reikia nepamiršti, kad kiekvienas lietuvis, kuris yra užsienyje, jis yra Lietuvos ambasadorius. Taip, atstovas. Taip. Ir jeigu tu jam duosi teisiklingai suformuluotą mintį ir idėją, jisai, taip pasme, Mindaugo karnavimo dienos tas vykstantis reikalas, kai lietuviai dainuoja aplink visą pasaulį, tai rodo, kad lietuviai netgi išvažiavę, jie myli savo kraštą, jie galvoja apie tą dalyką, supakuok tą dalyką teisingai ir visi taps ambasadoris ir prezentuos. Ir verslas gali vykti didžiuliais mastais ir daug visokiausių gerų, bet kaip tu sakai, tol, kol mes
neduodam. Aš jau neseniai tokį vieną video pasakiau, kad valstybė arba visuomenė tai yra kažkas panašus kaip laivas su daug irklininkų jame. Ir yra labai svarbu, kad būtų vienas, kas yra vadas, kuris duoda komandą. Vienas, du, vieną. Ir nesvarbu, tu gali nemėgti jo, tau nepatinka, kaip jisai šneka, tau nepatinka, kad jisai buvęs komunistas. Arba, jisai, tu žinai, kad jis yra tas, kuris daro dalykus teisingai, teisingai skaičiuoja ir atstovauja ir šneka angliškai, kai nuvyksta užsienio, kaip Lietuvos prezidentas. Ir tau nereikia klausytis su juo, supranti, valgyti ant vakarienės arba dar kažką. Tu žinai, kad jis atlieka savo pareigas. O tavo pareiga yra stovėti prie irklų ir įsižiūrėti į kitus irklininkus. Ir visi turi vienu metu pakelti irklus ir vienu metu nuleisti. Nes jeigu pasakys, aš, va, matai, aš nu taip, o tu va ten taip, o tu kodėl taip darai, žinai, a, man labiau patinka šitaip, žinai. O kai, o, tai kol iš čia varo, tai aš šis palisėsiu. Tas laivas, jis taip vinguriuos, šonus ir niekur neplauks. O kai visi supranta, nesvarbu kokia mano nuomonė, apie tuos 2-3 arba dar tą visą kitą komandą, aš žinau, kad kiekvienas iš mūsų esantis laive yra labai svarbi detalė, kad tas laivas judėtų į priekį. Ir jeigu mes ginčiamės, tai mes dar kažkus dalykus daryti, pasibaigs maisto produktai, pasibaigs vanduo ir mes turėsim problemą. O problemų mes nenorim turėti, dėl mes įmam gražiai visus cirklus ir gražiai panardinam vienas ir tada laivas judės. Nu, aš pamandysiu interpretuoti tada, jeigu aš teisingai suprantu. Aš pavyzdžiui sakau, kad labai daug negatyvo, todėl aš irgi būsiu negatyvus ir nebūsiu pozityvus. Nesisveikinsiu arba prastai elgsios skely. Teisingai. Bet man nereikia kreipti, kad kažkas kitas yra negatyvus, man reikia pačiam būti pozityviam, pačiam reikėtų elgtis tai gerai. Tai tik taip, tai galima. O čia nėra kito varianto. Nes jeigu tu stovi ir kitus plaki, tu nestovi prie irklų. Tu stovi ir kitus plaki. O reikia stovėti prie irklų. Nėra kito varianto. Ir savo pavyzdžių. Aš esu kad dar buvo tik grįžęs. Buvo tik, atrodo, prieš dieną ir prieš dieną nusipirkęs savo automobilį. Ir tenais antakliniai toks yra užvažiavimas į biškelį, posūkį, žinai. Ir ten užgesus mašina stovi. Ir aš taip privažiavau, žinai, su savo už kilometrų, ten žinau, kurios pridė kitos mašinas. Žiūriu, ten veiksmo kaip nevyksta, ant rankinio su pasame pedalas, nėra jis. Pastačiau mašiną, nuėjau, pavaškinu duris, ten tokie panelė, žinai, sėdė, sakau, kažkas atsitiko, žinai, sako, nu, čia vat užgeso mašiną, žinai, sakau, ah, bet ten tokia Audi A3, atrodo, buvo nedidelė, tokie, žinai. Aš sakau, nu, tai, žiūriu, automatas, nu, sakau, jung neutralą, žinai, pabandysiu pastumti, pažiūrėsiu, kas gausi, žinai. Ir aš atsistoju, žinai, ten gale, ir pradėjau taip lengvai lašnuoti, ir aišku, ko, nu, kad mes dar pastumsiu. O nu, toliau lašnuojama, pasidarė slidžiau, supranti, ir aš tą mašiną pradėjau stumti, ir jaučiu, kaip mano batai tik važiuoja atgal, ir toksai, ir taip jaučiu, kaip mašina artėja prie mano prizio naujo, kurį nusipirkau, gal, nu, va, prisidirbau, žinai, o netgi ten pašaukti, kad paspaus ant rankinio irgi nėra kaip, žinai. Ir jau ten lieka mažesnis tarpas, ir tikrai žiūri, tuf, vienas vyras, tuf, antras, trečias, ketvirtas, penktas, šeštas, septintas, aštuntas, buf, tą mašiną lengvai nustumėm benzino kolonėlę, taip stumėm, žinai, aplipus mašiną vyrais, suizuoja, vyrų iš kažkur kalnas atsirado, supranti, kai 10, nustumėm tą mašiną, sako, ha, dar sako, Lietuvoje žmoja, sako, Lietuvoje blogai gyventi, žinai, vienas nustumė, sako, tai dėl tokių sakytų čia blogai ir yra, žinai. Ir man tokia mintis galvoj buvo, nu, čia važiavo kažkoks autobusiukas, žinai, statybininkas, sako, o, žiūrėk, stai, padam, žinai. Mes sutimėm mašiną, tai policija pasakė, labai ačiū, žinai, vyrai, visai kitą, visai yra. Aš taip apsisuko ir visi pėkino į skirtingas mašinas. Tai buvo 10 skirtingų ekipažų, 10 skirtingų vyrų, kurie pasakė, o, sustosiu, eisiu padėti. Lietuvoje yra daug gerų žmonių, Lietuvoje yra labai daug žmonių, kurie dirba kiekvieną dieną, kurie moka mokesčius, kurie eina ir daro savo darbą. Pažiūrėkit, troleibus vairuotojus, jie jau nebenervuoja, kad jiems pakišinėja tie visi mašinas, jie tiesiog žino, bet mano tauta tokia. Jie elgiasi taip, ir jie kaip nušvidę būdos, vairuoja savo troleibusus ir vežioja žmonės. Bet ar kas nors jums padėkoja, kad jūs tokį didžiulį darbą darote? Ir kiek daug žmonių pasakoja tokias gražias istorijas, kaip jie eina, daro darbus socialinės, ten seselės,
gauna minimumą, bet pasižiūri, kiek jos darbo padaro su ligonės, pasilieka viršvalandžių neapmokumų, nes reikėjo tam padėti, tam reikėjo padėti. Čia tiesiog kosmosas, kokią nuostabią šalį mes turim ir kiek daug gražių ir nuostabių sielų mes turim, kurie daro nuostabius darbus. Ir tiesiog, vat, kai duodi tą visą pirmą žingsnį, žengi, iš karto atsiranda bendraminčių, kurie prisijungia prie tavęs padėti. Tai vat ir reikia tokių vat, kibirkštėlių, žinai, kad kibirkščiotų, žinai, kad keltų tą visą dalyką. Ir aš manau, kad tikrai tas mūsų šalis tą visų savo išradingumų ir nuostabiais žmonėmis tikrai sukurs kažką tai tokio, kad bus wow. Bet mes tęsim tokia tauta. Klausyk, norėjau kažkaip, žinai, užbaigti, bet aš manau, kad netgi neverta kažką kito sakyti, nes tai yra labai geras toks užbaigimas. Kad žmonės, va dabar tiesiog užbaigėm video ir viskas, kad tai būtų paskutinė mintis, ką jie išgirstų ir kad susimastytų. Kad tai liktų paskutinė mintis jų galvoj ir susimastytų, nueitų nuo kompulsų ir galvotų. Aš lietuvis, aš iš tikrųjų geras žmogus, žinai. Ne, ta pasme, jeigu pažiūrėsi Norvegijoje, statybininkai lietuviai labai gerbiami, nes jie randa kaip. Jeigu ne taip, tai kitaip? Taip. Dėl to mes esam pripratę improvizuoti. Parėjo Napoleonas, per mažą armiją turi Napoleoną pasipriešti. Aha, kaip mes dabar čia padarėm, kad čia viskas sutvarkyti? Aha, praėjo Napoleonas ir jis jau, taip tai reikia. Rusas eina paskui Napoleoną, žinai, bet mes žinom, ko mes turim. Nes lietuviai išlaikė kalbą savo. Lietuvių kalba yra viena iš seniausių pasaulio kalbų, kuri iki šiol naudojama. Yra tenais visokiausios ten tos vadinamos sanskritas, bet jos jau yra nebenaudojamas, jų gyvai neišgirsi. Ten bahavadgitoje parašyta ir viskas, žinai, arba dar kažkose dalykuose. O vat, lietuvių kalba pat iš savęs tai tikroji gyvoji, tik lietuvoje naudojama. Net Norvegijos vienas profesorius kalbos sako, žinai, norvegiškai, kad laitai girdėjo, turi išsaugęs. Sako, jeigu norite išgirsti gyvai vienos iš seniausių kalbos, važiuokite į Lietuvą. Nu, arba į naftos platformą. Lietuviai. Taip. Bet esmė tame, kad daug mes turim tokių visokiausių perdų, žinai, ir tikrai yra labai daug gėrio. Aš tikrai tom tikiu, nuoširdžiai. Ir esmė tame, kad Norvegijoje taip, na, jis yra ekonomika stipresnė, ten įmanoma daugiau pinigų uždirbti. Bet tenais dirbdamas aš vis tiek visada būdavau toksai svečias, žinai. Nu taip, čia faktas. Čia yra svečias. Vis vien. Bet čia vat prieini, man žiūri tą vat pensininkę, seną moterį pašte, kaip jinai ten pajokauna su savo kolegijos, su akinukais. Bet tu matai, kaip nuoširdžiai jos dirba, kaip jos paprastai susitaikiusios, nu vat, kad mano darbas toks. Nu, aš darau tą visą darbą, žinai. Ar tu supranti, kad visi tie žmonės ir stumia tą visą šalį į priekį, žinai. Be jokių tokių. Aš vertas daugiau, kas čia blogai, čia vat aš neįsiu, jeigu man tik tiek nemokės, eina ir daro. Aišku, būtų labai smagu mokėti jiems geresnės algas, kad visi gautų ir aš tikiuosi, kad vieną dieną irgi Lietuvos verslininkai mąstys taip pat kaip Skandinavijos verslininkai, kad kai būna firmos vakarėlis, tai Norvegijos dažniausiai direktoriai pasako vieną ir tą pačią frazę. Visi. Ačiū jums, kad jūs padarėte tokį pelną šiai įmonei šiais metais. Nes būtent visų jūsų dėka mes turime tokį gerą rezultatą. Ir tu supranti, kad tu esi vienas iš tų žmonių, kad tu turi užnugarį. Ir kai tu atstovauji tą įmonę, tu nenori jos atstovauti iš blogos pusės, tu jas atstovauji tik tais iš geros pusės. Ir tu visą laiką nori, kad kuo daugiau turėtų projektų ir tu visą laiką prezentuoji gerai. Kai tu dirbi darbe ir tu nežinai, kada tave atleis, tu to dalyko nedarai. Nu taip, tu nusispjaut. Nu atleis. Nu tada, bet verslininkai netenka pinigų, netenka tų visų vadybininkų, kurie daro tuos visus vadybinius dalykus. Bet tai čia irgi. Mokytis ir mokytis ir mokytis.